nauja, tai yra įdomu. Ačiū tau, Živile. Iš tikrųjų, prieš pradedant archetipai, tai iš tikrųjų labai seniai yra žinomi, bet Lietuvoje, nežinau, kažkodėl tai nėra labai daug lietuviškų knygų. Nauja, tai. Atsiprašau, kas? Čia truputėlį kažkoks suaidėjo mygtukas, viskas. Atsiprašau. Jo, tai nėra Lietuvoje informacijos. Jeigu vat įdomu, kaip pati mokinausi, tai aš mokinausi pas Britą, tai tiek, kiek aš mokinausi, kiek jis man davė tos medžiagos angliškos. Tada siunčiausi angliškas knygas, iš angliškų knygų studijavau, paskui verčiausi tekstus angliškai. Tais laikais, kai verčiausi, ChatGPT dar nebuvo, kur galima kažko paklausti ir panašiai, dar jo nebuvo. Dar Google Translate labai ne kažkaip vertė. Tai va taip va, po truputį susirankė jau tą va, esminį žinojimą, apie ką tai yra. O lietuviai, kodėl jie nenaudoja, aš nežinau. Jeigu ir naudoja, aš turiu tokią teoriją. Jeigu ir naudoja, tai naudoja labai dideliems prekės ženklams ir labai didelės agentūros ir ten yra dirba specialistai, kurie tiesiog dirba savo darbą ir jau nebesidalina su tais mažais solo verslais, su smulkiuoju verslu, kuris yra linkęs sugerti žinias ir paskui pats taikyti. Tai tos žinios, mano požiūriu, jos yra užstrigusios tam tikrame aukštesnės kartelės verslų lygyje. Ir jas valdo tiesiog didžiosios marketingo agentūros ir daro reklamas, stato tuos brandus, ne, stato tą visą įvaizdį, kaip tą žinutę pasakyti, konstruoja. Ir ten konstruoja ne vienas žmogus, o ten yra komandos. Reklamos agentūrose daug jų dirba žmonių ir kiekvienas yra atsakingas už kažkokią tai vat sritį savo. Tai čia yra mano teorija, kuri vis karts nuo karto vis pagrindžiama, nes labai daug sutinku marketingo specialistų, kurie pirmą kartą girdė apie archetipus. Nes nesu girdėjęs, kad Lietuvoje universitetuose arba netgi kolegijose apie tai dėstytų. Taip, Vilma, tu visiškai teisi ir jau visai netrukus galėsi gal papasakoti daugiau, ar ne? Aš jau sujungiau visus norinčius prisijungti. Daromas įrašas ir tiesioginė transliacija į YouTube tam, kad įrašą iš karto galėtumėte gauti po mūsų. Tai va, padariau visą tai, kad jūs galėtumėte šitą informaciją dar kartelį pasikartoti. Ir aš manau, kad visai netrukus, tiksliau 1-2 sekundės ir tikrai keliaujame. Nes tų žinių ir kokios jos skanios, tai va, netrukus galėsite paragauti. Tai sveikinu visus atvykus į mūsų Parduok save asmeniniu prekės ženklu seminarų ciklą. Tai yra antrasis ir po 2 savaičių pasimatysime. O kaip tie archetipai komunikuoja, koks jų balso tonas, ar ne? Tai va, prisistatau, aš esu Lauryna Olertaitė, komunikacijos brando strategė, esu konferencijos brandumas, veidas, balsas, kaip matot, oi, esu moteris trumpų nervų ir skardaus balso. Tai čia apie tai, kad koks yra charakteris, žinokit. Ir jums linkiu labai įsivardinti savo patogumus ir nepatogumus. Tai va, toliau mieloji. Kodėl šitas laivas? Mokausi dabar tokios praktikos. Tai labai noriu kviečiu, tiksliau pakviesti jūs į tokią iškart praktiką. Užsimerkite ir įsivaizduokite, kaip, kokio dydžio, kokios formos laivas yra jūsų mylimas darbas, mylima veikla, aplamai, tai jūsų širdies troškimas, tas jūsų veikimas, ar ne, kad ir kokią veiklą jūs užsiimate, kokio dydžio laivas ir kaip jisai atrodo. Ar tai yra valtis, ta, kuri ir kluojama, ar ne, galbūt tai yra baidarė, galbūt tai yra turistinis laivas su 5 aukštais, ten 12 denių, baseinais ir visa kita. Galbūt yra garlaivis su išmetamais dūmais ir su varikliu, galbūt tai yra jachta. Ne?
ir kokiu principu jisai yra veikiamas. Tai va, jūs įsivardijote savo. Ir mūsų verslas, mūsų veikla, kai jinai varoma, tarkim, tuo metodu, kurį pasirinkote, ne? Galbūt tai yra irklai. Jūs plaukite kažkokiu tai greičiu. Na, kai vienas plauki, dažniausiai su trūkumu žinių, ar ne? Nei tu perplauksi tą Atlantą, kaip mūsų, pamiršau vardą, nuostabaus žmogaus, Živile, kaip sakei, tas berniukas, vyriškis, Aurimas. Aurimas, kaip mūsų Aurimas, ar ne? Tai mūsų verslas yra mūsų valtis, mūsų laivas, ar ne? Kokiu greičiu irkluojame, kiek jėgų, pastangų, žinių turime, tokiu greičiu jis atplaukia. Tai va. Tai kai mūsų, tiksliau, kiek užstrigus mūsų valčiai, mes labai labai norime, kad papūstų šiaurys vėjas. Ir tikrai ne kiekviena tiek kantrybės ir ryžto turi perplaukti Atlantą ten per 3 mėnesius, ar ne? Mes viduryje sakome kartais, arba aš, arba kažkas turi pasikeisti, arba aš visą tai mesiu, ar ne? Ir mes norime to staigaus vėjo, kad mus nuneštų ne per 3 mėnesius, bet per kokią savaitę į anapus Atlantą. Tai vat labai linkiu kiekvienai sutaupyti mūsų metus, kuriuos mes kalbame, kad užtrukome 10 metų, kurdamos, ieškodamos savo potencialų, kurdamos savo verslą. Linkiu kiekvienai surasti tą metodiką, tą savo vėją, kad išskleidus burę jūs nuneš. Nes tai tikrai įmanoma. Ir mes seminaro metu pasidalinsime. Tai vat, pristatau žinoma mūsų konferenciją, vainikuojančią spalio 10-13 dienomis Taujėnų dvare. Tai yra žinių šventė, brandbumas, skirtas solo verslo savirealizacijos ir asmens prekės ženklo žinių šventė kiekvienai moteriai, kuri yra to verta. Ir žinoma, dar nepasibaigus seminarui, aiškiai suvoksite, kaip parduoti save greičiau savo asmeniniu prekės ženklu, suradus savo charakterį. Dieve padėk, kad seminaras truktų 2,5 valandos. Ir žinoma, klausimų atsakymų sesija. Tai yra, nu, be galo įdomi informacija. Aš pati jau seilėjuosi dar kartą jos klausyti, nors pati su ja dirbu. Ir kas be ko, išlikusiems iki galo laukia pirmą kartą išeinantis į eterį netikėtas pasiūlymas. Mes esame komanda. Mes būrėme bendruomenę. Ir tam, kad atiduoti dar daugiau vertės, mes norėsime jūs kai kur pakviesti. Ir ne į konferenciją. Bus įdomu. Taip, kiek daug pakilusių akių, ar ne? Ne į konferenciją. Tai vat. Ir dabar noriu labai paklausti. Čia yra tas čatukas. Labai prašau, parašykite, mielos moterys, tos, kurios dar neturi veiklos, bet turi kažkokį savo širdies pašaukimą. Parašykite į čatuką vienetą. Tos, kurios sako, aš dar ieškau. Gerai, aš dažniausiai sakau, man 40 ir aš nežinau, kuo noriu būti užaugus. Nu gerai, aš jau žinau, ar ne? Bet daugelis moterų tai jaučia. Tai parašykite tos, kurios norėtų, bet dar neturi savo tos veiklos oficialiai kažkokio tai pozicionavimo. Parašykite, prašau, dvejetuką tos, kurios jau pradėjusios, kurios jau turi savo veiklą, galbūt startavusios iki 2 metų, kad jūsų veikla jau važiuoja, ne? Trejetuką labai prašau parašyti tų, kurių yra veikla stipriai virš 2 metų. Tos, kurios jau tikrai turi stabilias pajamas, galbūt vieną, du ar netgi visą komandą darbuotojų, ar ne? Arba samdinių, tai yra samdomi freelanceriai, ar ne? Nes tai irgi komandos dalis. Ir labai prašau parašyti ketvirtuką tų, kurios jau drąsiai sako, aš esu sėkminga, aš esu klestinti, aš jau žinau, kas tai yra sėkmingas verslas, aš galiu eiti ir mokinti tai daryti kitus. Pažiūrėsim, kaip čia toliau. Vilma, gal tu kitą skaidrę norėtum pasakyti? Taip, galiu. O, mano, kaip ten sakė, naivuoliškas kūrėjas. Ar teisingai? Naivuoliškas kūrėjas.
Taip, aš noriu, kad tu mane pristatytum, čia aš sufleruoju, nes šitą skaidrę, kad aš esu naivuoliškas kūrėjas. Tai, Lauryna, per savo prizmę papasakok kūrybiškai, ką tai reiškia, nes tu tikrai dirbi su manim ir žinai tam tikrus niuansus. Šitą, kai tu man užduodi kažkokią užduotį, man automatiškai aš norėčiau pasakoti, čia neužsičiaupdama, bet aš turiu taupyti laiką. Mūsų Vilma Šeškevičienė yra brendo strategija, yra tas žmogus, kuris vienu metu gali, toks jausmas, kad jinai yra septyngalvis slibinas, galvoja visom septyniom galvom ir visos veikia kaip sistema, ar ne? Ir tuo pačiu tai yra tas žmogus, kuris turi tokią didžiulę širdį, tokią didžiulę empatiją ir toks be galo atsidavęs ir besąlygiškai tikintis žmonėmis, nes jūs žinote, kas yra Vilmos efektas ir kaip gera su ja būti. Ir tai veikia naivuolis. Ir netrukus įsidentifikuosite patys savo charakterį. Tai mieloji. Atiduodu šitą mikrofoną tau. Ačiū tau, Lauryna. Tai sveiki visi. Labai tiksliai apibūdino, bet dažniausiai savo naivuolį aš susitinku šešėlį. Bent jau aš dažniausiai kalbėsiu visada apie tai, kas yra blogiausia. Ne? Tai pavyzdžiui, aš visada, nes tas mano naivuolis yra toks, vat, pavyzdžiui, kai valdai kažkokį tai projektą ir mano tas naivuolis kartais, kai yra kažkokia tai problemėlė ir aš taip noriu taip kaip vaikas užsitraukti kaldrą ir nematyti. Tai aš sąmoningai dirbu su šituo dalyku, Vilma. Nuteik, eik spręs problemas. Ne? Tai tas, vat, tas naivuolis labiausiai gal man taip, o dar kitas iš kitos pusės tas naivuolis pas mane veikia tame, kad aš esu gana vaikiško veido. Mano balsas tikrai nėra tasai, kur skamba auditorijose autoritetingai. Ateinu ten. Aš turėjau tiek daug kompleksų seniau dėl savo ūgio, balso, dėl visų šitų dalykų. Ir aš maniau kažkada tai, kad naivuolis tai yra kažkokia tai silpnybė, blogybė. Ir aš užsimaskuodavau visus šitus dalykus savo aukštais bateliais, dideliu makiažo sluoksniu, kostiumėliu juodu ir eidavau į verslo klubą. Ir įsivaizduodavau, kad tokia vat užsimaskavusi ir niekas manęs ne, kaip sakant, neįtars, ne? Kad, nu, tu biški tokia kitokia. Tai tą vat naivuolį aš atskleidžiau tada, kai iš tikrųjų susipažinau su savo archetipu šitą vat teoriją ir supratau, kad čia yra nesilpnybė, čia yra tokios supergalios, kurias pradedant rodyti į eterį, pradedant tai rodyti, neslėpti, aš galiu prisitraukti tokius pat žmonės ir man nebūtina bendrauti su tais žmonėmis, kurie mane verčia jaustis taip pasitempti kaip styga. Aš noriu bendrauti su tais, kuris yra lengva, paprasta, nes aš esu lengva, paprasta ir, kaip sakė Lurina, besąlygiškai tikiu žmonėmis. Tai šiandien yra toks kitoks prisistatymas, grinai per charakteristiką. Tai tiesiog trumpas priminimas, kas buvo pirmam seminare. Praeitą seminarą padarėme išvadas, kad su asmeniniu brandu parduoti savo paslaugas ir produktus yra pigiau ir lengviau. Pardavimus lemia ne taktikos, o įdėtas jausmas, aiškinu apie smegenis. Taip, ne visi yra jūsų klientai ir nereikia visiems įtikti. Pasakau apie Needs Scope metodiką ir gėlės žiedą, kas yra arti mūsų identiteto, su tais mums yra be galo gera. Ten reikia ieškoti mūsų tikslinių klientų. Solo verslas efektyviau darytų pardavimus, jei įdarbintų asmens prekės ženklo, o ne švaistytų pinigų reklamai. Pasakiau apie labai didelį skaičių, 1,2% pasiekiamumą Facebook'e. Pasakiau, kaip susipyko Apple su Facebook'u, kaip mūsų reklamos pinigai yra taškomi į niekur, nes nebegali tos kryptingai nueiti mūsų pinigai į tam tikrą auditoriją, nes Facebook'as nebeturi tų duomenų. Tai čia visa tai buvo praeitame seminare. Tai norint save parduoti, daug pastangų ir energijos reikalaujantis procesas.
Šiandien keliu šitą problemą ir šitą klausimą ir šiandien grinai rutuliosim šitą problematiką. Ar jūs sutinkate, įdėkite pliusiukus, jeigu sutinkate, minusiukus, jeigu nesutinkate. Ar aš viena išsigalvoju, kad norint save parduoti, daug pastangų ir energijos reikalaujantis procesas. Tasai laivas, kuris neturi burių ir vėjas, kaip sakant, štilis ir nėra vėjo, ne? Nėra nieko, kas tave sugreitintų. Ar jau koks tas jūsų laivas dabar? Pliusas, minusas. Laurina, gal tu galėtum, aš nematau čia, to gal galėtum pakomentuoti. Jeigu nemato Laurina, tai aš paskui pasižiūrėsiu. Gal kas nors tada vietoj Laurinos pakalbinsiu Žvilį. Ai va, Laurina, prašau. Laurina čia yra šalia, tik žinai, daug pliusiukų. Jezau, žinok, visi bijo konfrontuoti pliusiukais. Jie nepaneigia, bijo vyčkti. Aš gerai vuolis, žinok, kad jeigu ką, kaip sakant, aš labai greit užmirštų viską. Tai daug pliusiukų. Tai iš tikrųjų, būtent šitas daug pastangų ir energijos reikalaujantis procesas, mes visos, kiekvieną jį patirime, aš asmeniškai, Lauryna, visi, kurie startuoja. Bet šiandien mes pasakysime tokius tam tikrus receptėlius, ne, kaip viską susigreitinti. Tai kokias dažniausiai būna situacijos? Tai jeigu pritarkit maną, ne, aš taip tik, nes aš tikrai tą esu patyrus, reikia mokėti ne tik ekspertiniai daliai, bet ir marketinginiai. Ne? Neužtenka tik savo dalyką išmanyti. Pavyzdžiui, aš kai buvau ekspertas, tai išeini į rinką ir tenai ir buhalteris patampi, ir namų šlavėja mama, paskui marketingistė, dar kokią mes ten turim rolę solo verslai. Padėkit. Buhalterė. Taip, kas dar? Administratorė. Pardavėja. Man tai būdavo visada toksai klausimas, tai kol dirbi, negali daryti pardavimo. Kol tu dirbi, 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 tada įvyksta štilis, per tą štilį nėra toksime, pinigų nėra, tada reikia dabar pumpuoti pardavimą kažkokį daryti, tada įdedi energiją ir visą laiką tai viskas va taip pat. Tas va, kaip tu nežinai, iš kur papūs vėjas. Tai visada va toks va yra tas va jausmas dirbant. Taip pat yra neadekvati kainodara savo kuriamai vertei. Savo asmeniniai patirtie, aš atsimenu, visada sakau tą frazę, aš užsiminėdavau kūrybinę prostituciją. Aš kitaip negaliu pavadinti savo visų 10 metų, kuriuos dirbau prieš tai visai kitam versle. Ar kas nors iš jūsų jaučiate šitą skausmą arba šitą situaciją, kad daug įdedate, ane, daug reikia įdėti į rinką energijos, kad po to, nu tai po truputį tik tai kapsia, ne, ir tas gaunamas pinigėlis neadekvatus tai prieš tai padarytą įdirbį, laiką. Matau galvas. Kapsi. Gerai. Ir sugaištama daug laiko eksperimentuojant. Aš atsimenu kaip iš savęs. Čia viskas yra per asmeninę patirtį, kai ateini ir tada žiūri, reikia tą padaryti, tą. Tada eini į mokymus, storius daryti, paskui ir rilsus, paskui dar ten, o paskui dar supranti, kad tu nieko iš to nedarysi, sugaišai laiką, bet nu, pabuvai, viską susimokėjai, bet nu, nelimpa tie mokymai. Ar pas jūs buvo toksai dalykas? Irgi. Tai reiškia, viską pataikiu. Visos, kaip sakant, ant to pačio puslapio esame. Tai šio seminaro tikslas yra susidentifikuoti savo unikalumą ir išduoti leidimą savo būti pažeidžiamai. Ir kodėl dabar visą vesiu toliau kelionę. Šio seminaro pagrindinė tezė yra pardavimai asmeninių brandų pagreitėja turint savo unikalumą ir savo verslo kodėl. Praeitą seminarą mes truputėlį pačiupinėjom. Aš tik įvardinau tam tikrus įrankius, kaip tą, kodėl ištraukti, tik įrankį, o šiandien mes truputėlį eisime giliau su pavyzdžiais, su formule,
kaip mes galim išsitraukti šitus dalykus, kad galėtumėm sugreitėti. Tai, turint šitos dalykus, pardavimai daromi natūraliai, be tos, kaip aš sakau, įsitempimo stygos, ne, tasme, kaip išorinės jėgos, tam, tarsime, kažką tave stumia, bet tu net nenori eiti, čia ne mano, ašgi tai noriu pasauliui padėti, ašgi tai noriu daryti tik savo darbą, ne, tai kartais mes turime būti į tą rolę pardavėjų ir atrodo, nu nemoku aš parduoti, ne, taip pat, kainodara kyla kartu su savivertė, turint šituos du dalykus, ir tiksliai žinome, koks veikimo būdas yra tinkamas man. Kai jūs susidentifikuojate savo archetipą, jūs tiksliai žinote, ne, kad man netinka tie dalykai, man tinka pagal mano charakterį tie ir tie. Ir neinu ir nelendu, susiekonominu savo laiką ir savo laiką galiu tikslingai nukreipti. Tai tavo unikali asmenybė tampa tavo greitintuvu. Taip, kodėl? Kodėl pardavimai daromi natūraliai? Vat noriu pagrįsti šitą tezę. Pradėsiu nuo istorijos. Šitą istoriją išgirdau iš savo kolegės Rimos. Jinai pasakoja, sako, aš taip girdėjau, noriu su tavim pasidalinti. Ir kai jinai pasako šitą istoriją, aš taip gėda, tai buvo, taip pasitraukdavau, bet istorija skamba taip. Buvo aklas žmogus, tai yra benamis, kuris sėdi ir turi šalia pasistatęs blėšinę, kuri reikia įdėti pinigų. Jisai sėdi ir yra užrašas parašytas. Esu aklas, padėkite. Eina pro šalį žmonės ir niekas jam neįdeda jokio pinigėlio. Išskyrus ateina viena mergaitė ir jisai su savo rankomis pačiupinėjo jos batelius. Atpažįsta, kad tai yra mergaitė. Mergaitė savarankiškai, tiesiog proaktyviai veikdama, paėmė, jisai girdi, ištrynė jo tekstą ant lentos ir kažką užrašė. Ir nuėjo. Nuo to laiko, kai užrašė šitą kažką, tai pradėjo eiti žmonės ir pradėjo dėti tuos pinigėlius. Po kiek tai laiko, grįžta mergaitė, stovi vėl, jis vėl atpažįsta pačiupinėjęs tuos batelius, tos mergaitės klausė, ką tu ten tokio užrašiai, kad po to man subirėjo pinigėliai, kad žmonės pradėjo man duoti tuos pinigus. Žinot, ką mergaitė užrašė? Pasaulis yra toks nuostabus, bet aš negaliu matyti. Jinai užrašė tekstu jausmą. Ir tas jausmas virto finansais. Pardavimams reikia geros, autentiškos istorijos. Asmeninė istorija, kai aš pradėjau eiti į būtent pozicionuotis vizualinio brendo dizainerį, iš tikrųjų buvo pati pradžia būtent su tokiu pozicionavimu, bet jau aš buvau apsimokiusi brendo, bet dar nebuvo kaip pasakyti brendo strategiją, nes tarsi niekam ir nebuvau padaręs tos strategijos. Ne? Ta tokia pradžia, kai toks ekspertas, ką tik iškeptas ekspertas, bet neturi įrodymo, kad gerai atliko darbą. Ir koks mano buvo pirmas veiksmas, kadangi aš žinau, kaip jau reikia teisingai viską daryti, aš pati pasisiūliau pas Jolantą Klevickienę ateiti į online konferenciją ir kalbėti apie pinigus. Tuo metu mano vykdžiau projektą ir mes buvom kaip tik paleidę dirbtuves ir mes norėjom surinkti 10 moterų ir ta kaina maždaug buvo vieno dirbtuvių dalyvavimo maždaug 3,5 eurų. Tokią sumą parduoti visiškai iškeptai ekspertai, ane, nu tai yra reikalų. Bet aš sugalvojau į konferenciją. Mano kolegė sako, ką tu ten veiksi, ką tu ten gali pasakyti apie pinigus, ane? Sako, mes neuždirbam pinigų. Sako, ką tu gali savo pasakyti? Aš sakau, turiu ką pasakyti. Bet jinai taip mane supurtė, taip mane tarsi kaip ir gal ir nuvertino ir panašiai. Ir aš pagalvojau, kad
Nu, bet aš tikrai turiu ką pasakyti. Aš tikrai turiu istoriją, aš tikrai galiu ją pasidalinti. Bet taip pat supratau, kad jau būtent iš mano tų žinių strateginių, kad tą istoriją gerai sudėlioti ir kad jinai būtų parduodanti, naitų į širdį, į ausį, į protą ir visus tas smegenis, kur prieš tai pasakojau, tai reikia irgi tam tikros metodikos. Tai aš pasisamdžiau Sandrę Kudirkaitę, viešo kalbėjimo ir pardavimų lektorę. Ir jinai mane paruošė per 3 susitikimus, mane paruošė būtent pranešimą, kurio metu aš turėjau papasakoti istoriją apie save ir aplink tą istoriją turėjau visą metodiką apipinti. Ir jinai man neleido jokios, net įgylį, ką aš noriu pasakyti metodiškai, ne? Nes ašgi ekspertas, man reikia čia pasidalinti žiniomis, kurias aš išmokau. Sakai, ne, ne, ne. Sėdi ir rašai daugybę kartų, kodėl tu šitą temą nori pasisakyti. Ir aš žinau, kad aš, nu, taip neturėjau laiko, aš ten, kaip pasakiau, dirbi, dirbi, paskui neturiu, kur ten reikia ir pardavimus daryti, ir dirbti, ir ten užsakymus kažkokius, čia dar kito verslo užsakymai kažkokie tai dalkasi. Ir aš atsimenu, man tai buvo svarbu, aš atsikėliau 5 ryto, skiriu, vat, 5 ryto atsikėliau, vat kaip dabar atsimenu, sėdau ir rašiau. Nu, kodėl aš tą temą noriu rašyti, nes kitaip man neleidžia eiti toliau į pranešimo sudarimą, nes tai buvo svarbiausia dalis pranešimo. Rašiau, braukiau, rašiau, braukiau. Liktai čia, nes sakė vienintelį kriterijų. Turi taip atrasti, kad vat, tau gomurys vat, čia vat, sustotų. Ne, tu turi atrasti tą tašką, kur tau skauda. Braukiau, ėjau, braukiau, ėjau ir radau. Ir pasirašiau, tarpsime, pradėjau rašyti, rašyti ir radau. Radau tą tašką, kur man be galo skauda. Ir būtent nuo to taško. Tas taškas ir buvo ta istorija, kai esi maža, maža ūgio, su toną makijažo, eini su savo kauke į verslo klubą ir galvoji, kad jeigu aš būsiu rimta, tik tada iš manęs pirks. Mano istorija buvo apie tai, kaip užgniauštas unikalumas mane sustabdė nuo progreso. Ir jinai jau atėjusi šitą istoriją, sako, aš apie tai radau, radau. Va dabar, sako, galim dirbti toliau. Paskui jinai ką padarė, jinai taip sudėjo aplink tą istoriją visą metodiką, kaip ten viskas pagrinda, ir dar įdėjo pardaviminius sėjimus, kadangi jinai yra pardavimų mokytoja. Ir mano, taip atrodė iš tikrųjų online mano tas vaizdas, matot, ten visko prisibraukiau, ten viską turėjau akim sekti, balsas drebėjo, tai nemoku apsakyti. Ir aš pardaviau 80% savo bilietų. Turėjau tik 20 minučių ir per tas 20 minučių papasakau savo istoriją, aš padariau pardavimą, kurio gyvenime nebūčiau padarius va tokio staigaus per vieną kartą. Tada aš sužinojau, čia tokia va kertinė, kad tos smeita istorija yra parduodant ir jinai netgi yra naudojama viešajam kalbėjimui. Yra tokia Bene Brown, aš šiandien suvedžiau pažeidžiamumo gale, yra tokia knyga. Aš jas nesu visą paskaičius, nes aš 5 kartus gal bandžiau nueiti, nuvažiuoti knyginę ir vis nėra tos knygos ir nėra, tik tai audio knyga esu. Bet joje yra tokios svarbiausios, ten suvedžiau šiandien tiesiog į ChatGPT. Pagrindinė mintis yra tame, kad pažeidžiamumas nėra silpnybė, jinai yra gale. Kas ir buvo mano pranešime atskleista. Ir dabar pasikartosiu vėl praeito seminaro mintį, kas įtakoja vis dėlto sprendimą pirkti. Viduriniosios smegenys ir reptilinės smegenys. Archetipai, kas yra jūsų unikalumas, gyvena limbistinėse smegenyse, kurios yra atsakingos už jausmą. Ir įrankiai pasiekti, tai yra tas vadinamas storytellingas, tai yra istorijos.
Dabar einam į metodiką, kas yra brandas ir vadinamas brando širdis. Kiekviena strategija yra pradedama kurti nuo širdies. Čia lygiai tas pats, kaip ateinant į pranešimą ir sakau, man reikia atsakyti pranešimą tokį ir tokį ir maždaug čia noriu apie tai ir apie tai ir apie tai. Va taip labai tokia puzlė pabirėjus ir sako, ne, einam į širdį. Tai brandai yra lygiai taip pat. Dažnai ateina pas mane ir sako, aš noriu logotipo, noriu websito. Gerai, bet be sesijos ir neįmo į gilį aš nieko nepradėsiu daryti. Tai čia yra ta širdį. Mums pirmiausia reikia atrasti širdį, kad po to galėtumėm susijungti su tom limbistiniam smegenims. Tai kaip širdis yra sudaromas? Pirmiausia, pradedama nuo vertybių, tada yra išpiešiama asmens prekės ženklo vizija. Tada nubrėžiama misija. O misija yra, tai yra dabarties veiksmas, kuris turi pasiekti ateitį, tą pačią viziją. Ir pačioje viduryje sėdi tikslas. Bet čia dažniausiai, kai aš mokinu, ten kiti yra mokyti labai, tikslas tai yra ten kažkas, tai vat kaip įsivaizduoja rodiklį ir ten kažką tarsi kaip yra vizija. Brende tikslas yra apibrėžiamas kitaip. Jisai nėra apibrėžiamas taip kaip verslo knygose. Tikslas yra prasmingas darbas. Dėl ko tu tai darai? Kodėl arba dėl ko? Kas tave motyvuoja ir kas tave skatina tai daryti? Kokią tu prieš tai turėjai istoriją? Ne? Ir tas prasmingas darbas, ne, tas vienas sakinys, yra randamas ieškant per kodėl. Tai kodėl aš tai darau? Bet dažniausiai tai yra toks atviras klausimas, kad jeigu bet kokia žmogus paklausti, kodėl tu tai darai, nu tai tikrai pasakys, nes man patinka. Bet jeigu aš esu tikslinis klientas, o tu man sakai, kad nes tau patinka, tai kas man iš to, kad tau patinka? Aš noriu išgirsti, mano smegenys noriu išgirsti, kodėl tau patinka. Tai kokia informacija slepiasi būtent tame tiksle, prasmingame darbe, tame kodėl. Ne? Tai išsiaiškinus tą informaciją, jūs galite susižinoti, kas yra jūsų tikslinis klientas, susidaryti psichografinį portretą, jeigu esate darę lenteles apie tikslinį klientą, kas jisai toksai, kiek metų, baimės, troškimai, iššūkiai, ane, ką mėgsta, ko nemėgsta, ką lanko, kokią mašiną važiuoja, kokią pižamą turi ir panašus dalykai. Ane. Tai visas šitas lentelės, ane, jau čia, jeigu žiūrint į ateitį, galėtų būti pradedamos daryti ne nuo fantazijos, fantazuojant, koks šitas mano klientas. Aš, pavyzdžiui, jeigu yra startuoja, tai iš vis tu jo neturi. Tu net nežinai, kas jis yra, nes tu startuoji ir tu, oh! Ir tada pradedi fantazuoti. Tai būtent, kai susirašomas tas, kodėl lūžio taške, ten yra informacija, kur ieškoti to tikslinio kliento. Kitas dalykas, kita informacija yra empatinis susijungimas, stimuliuojami smegenų neuronai, veidrodiniai. Ir apie ką tai yra? Tai yra, kai jūs pasakojate istoriją, čia dabar jau einu į tam tikrą storytellingą, ne? Kai jūs pasakote istoriją, kiekvienoje istorijoje, pavyzdžiui, pasakočiau kaip žmogus savo istoriją, ne, jūs mano istorijoje atrandate savo istoriją. Kažkokios istorijos dalyje jūs susirezonuojate su manimi. Jeigu aš jums pasakoju apie naivuolį, kas, pavyzdžiui, kas iš jūsų turi kažkiek to naivuolio, ne, tai jums turi tam tikri tam tikri dalykai, ką aš pasakau apie save, apie savo tą mažumą, tą kompleksą ir panašiai. Jeigu jūs gyvenime turėjot kažką, bent kažką tokį pojūtį, jūs iš karto susiveidrodžiuojat ir viską pritaikote sau. Ir taip brandas pasiekia tas limbistinės smegenys. Ir taip aš arba bet kas kitas žmogus, kuris kalba savo istoriją, mes automatiškai patinkame tam kitam tiksliniam klientam, kitam žmogui. Kai patinkam, tada yra kūriamas pasitikėjimo santykis. Kai yra pasitikėjimo santykis, galima parduoti, nes tu man patinki, aš galiu su tavim toliau bendrauti. Ne? Galiu, tu man patinki ir galiu jau iš tavęs pirkti. Tikriausiai esate patyrę tam tikrus, pavyzdžiui, paskambina šaltas skambutis, teledu ar ten kažkas ir jau tik kaip nori tau įsiūlyti.
Kodėl žmogus va taip intuityviai jaučia, kad va tas vyksta pardavimas šaltas, o ne nori tau įsiūlyti. Iš karto mūsų smegenys atsijungia. Nes mes jaučiam, kad mums nori įsiūlyti. Bet kai, pavyzdžiui, paskambina kažkas ir tiesiog pasikalba, paklausinėja, kaip jūs gyvenate, pasidalina tom bendrom istorijom ir panašiai, jūs kūrėt santykį ir tame santykiai jau gali įvykti tas pardavimas. Atsimenat, praeitam seminaro pradžioje aš pasakojau apie tai, kokia yra brendo rolė. Brendo rolė yra kurti santykį į ryšį. Komunikacijos rolė - kurti santykį į ryšį. Marketingo rolė - daryti pardavimus. Marketingas be komunikacijos neveikia. Tai yra kaip dvi kojos. Tai yra be kojis. Dabar kitas dalykas. Randama pagrindinė veiklos vertė. Būtent išsiaiškinus šitą savo kodėl ir randama veiklos misija. Tai dabar, kodėl atradimo formulė? Čia aš jums duosiu namų darbą. Šiandien jūs dabar, va, kol aš pasakosiu, gal to, kaip sakant, čia, kaip sakau, aš penktą ryto tik dėl vienos temos tiek daug dirbu, rašiu ir panašiai. O čia, va, namuose, rytoj galbūt atsikėlę, galite pasidaryti šitą pratimą ir jisai maždaug skamba taip. Užsirašote, kokią patirtį turėjau. Užsirašot ir bandot išrašyti, kokią patirtį turėjau. Grįžtate į tam tikrą laiko kapsulę, kažkokiai tai praeity, kažkas tai įvyko, kažkas tai buvo. Gal tada, koks yra lūžio taškas, didžiausias skausmas, pikas. Yra tam tikra pusiausvyra, kažkur jūs buvote, ne, ir kažkas įvyko, kažkur jūs nuvažiavote žemyn. Ne. Kažkas taip skauda, ne, tas lūžio taškas ir tada tame lūžio taške jūs kažką išsprendėte, kažką sutikote, kažką gavote, kažkas atsitiko tokio, kad jūs įvyksta jums atomas, kuris kylate į viršų. Tai yra tiesiog klasikinė storytellingo naratyvas, ne, kaip jis yra daromas. Tai lūžio taške, didžiausiame jūsų skausme ir sėdi jūsų tikslinis klientas. Ir kodėl yra, sakau, ta tezė? Jums nereik pardavinėti, ten kurti taktų ir panašiai, nes tai yra taip, taip natūralu. Jums tiesiog reikia dalintis tą istoriją, bet reikia ją žinoti. Žmonės, jie galvoja, kad diplomai labai svarbus, kad visų pirmiausia reikia parodyti savo ekspertinę dalį, ne? Ką aš baigus, kokiam klientam esu atliepus, kokius prekės ženklams kažką esu padarius ir panašiai. Jie taip galvoja, kad tai yra pati svarbiausia informacija. Nes kitaip, jie, kaip pavyzdžiui, aš buvau mažo ūgio, ne, neverta tų didžiųjų verslų ir panašiai. Ne, tai lygiai tą patį jausmą aš jaučiau. Tai yra netiesa. Tai va, tai čia yra formulė, kuriuose galite pasidaryti namuose, jeigu užsirašėte. Ir tai yra ta klasikinė herojus kelionė. Herojus išsiruošia į kelionę, jį pašaukia kažkas, kažkokia vizija ar kažkas tai, ne? Ir jisai sutinka kažkokį, tai beidamas tą kelionę, sutinka kažkokį tai gidą, ne? Tada sutinka kažkokius priešus, iššūkius, ne? Patiria pagrindinį išbandymą, tame pagrindinėme išbandyme ir sėdė jūsų tikslinis klientas, pagrindinis skausmas, ne? Tada įvyksta kažkoks apdovanojimas, kelionė namo. Ir visą laiką viskas yra aplinkui, tas pats ciklas. Visos mūsų istorijos dažniausiai taip turėtų vykti. Tai dabar noriu parodyti skirtumą, koks yra storytellingas ir story sellingas. Tai storytellingas, mes galime tai daryti per savo postus. Ane? Tai irgi tas pats. Yra kelionė, turit kažkokią tai problemą, sutinkate gidą, kuris duoda jums planą, sprendimą. Tas gidas tai gali būti nebūtinai žmogus, tai gali būti kažkoks tai įrankis, kuris jums padėjo. Galbūt kažkokia metodika, ne? Pavyzdžiui, mano atveju tai buvo, pavyzdžiui, brendo strategijos žinios, tai yra mano mokytojas Stefanas Urachanas, kuris išsprendė man daug problemų. Nes aš prieš tai ateinu į rinką kaip dizainerė ir ten man tiek reikėjo visko mokėti, viską žinoti ir tiek buvo tiek daug pabirėjusių detalių, nemoku aš sudėti, o aš gita, kur sakė, Laurina, septingalvis libinas, ane? Ir tam septingalvim slibinui, nu, tai dar reikia papildomų septynių galvų, kad suprastų, kaip čia reikia funkcionuoti
Ir kaip čia tas rolės visur pasimatuoti ir visur, visose rolėse būti gerai. Tai būtent Stefanas Hurahanas, mano mokytojas, būtent išsprendė man šitą problemą, viską sudavė. Sudavė tą didįjį paveikslą, tai va, duoda man planą, sprendimą, ne, paragina veikti, persipozicionuoti į brando strategiją ir mano sėkminga pabaiga yra tokia, kad kai aš turėjau du startus verslo. Pirmą startą išstartavau ir užtrukau 10 metų visiškame tame kūrybinėje prostitucijoje, va taip pavadinkim. Ir antrą kartą, trečią, antrą kartą išstartavau jau su jo žiniom per pusę metų. Per pusę metų aš tiek susiakseleravau save, net pradėjau daryti tam tikrus pardavimus, labai veiksmingai dirbti ir efektyviai mąstyti ir atsisijoti tam tikrus dalykus. Dabar story sellingas. Kuo jūs matote, nes aš net taip nubražiau, net grafiškai, kad jūs matytumėte skirtumus. Čia yra story tellingas, ne, jūs pasakote istoriją. O čia yra story sellingas. Tai dabar, jeigu aš pasakočiau istoriją, story selling, tą pačią istoriją, bandysiu papasakoti tik taip plačiau. Tai dabar galvoju, kurį tą savo lūžio tašką paimti. Tai gal aš tada paimsiu pirmąjį savo lūžio tašką, kai kūriau tą savo pirmą nesėkmingą verslą. Tai kažkada dirbau Japonų kompanijoje ir buvau šiltname sąlygose. Manimi buvo pasirūpinta. Aš gaudavau algą, aš gaudavau A lygio įvertinimą, aš turėjau galimybės važiuoti į Japonijos stažuotės, aš dirbau su Kanados programeriais, mane prižiūrėjo geriausi Lietuvos team lydai ir aš atrodo viską turėjau, bet ne, dabar žiūrėkit, sutrinka pusiausvyra. Atėjo 2009 metų krizė ir pradėjo visoje Lietuvoje atleidinėti žmonės. Įmonės pradėjo spaustis ir mūsų Japonų įmonė nusprendė uždaryti Lietuvoje filialą. Ir mus visus atleido. Ir mes išėjom visi 20 ekspertų į niekur. Ir tad, kaip ta mūsų kelionė dabar vyksta? Ne? Tai va, pirmas bandymas yra pusiausvyra. Tai dabar, ką aš tada galiu įvardinti, ką aš pirmą dariau? Ne? Tas mano bandymas išeiti į rinką. Aš to sukūriau įmonę ir sugalvojau, tuoj visus 20 tuos freelancerius pas save pasiimti ir dabar jau mes turim tokį portfolį tarptautinį, taigi mus čia vis graibysa, ne? Tai tas va, pirmas bandymas su blogu suvokimu, kad portfolis parduoda, kad darbai parduoda. Kas atsitinka? Tu išeini į rinką, tu supranti, kad tu niekam esi nereikalingas. Joks tavo darbas nuostabusis, kurį ten laižiai, 3 savaites darai vieną personažą, nuostabiai nurenderintas, 3D modelis ir panašiai niekam neįdomus, nes nedarbai parduoda. Aha, tai kas parduoda? Ne? Tada pradėjau žiūrėti, ten, kaip ten kur ką pasiekti užsienio kompanijas. Pradėjau rašyti laiškus, susiradau tokį websaitą, kuriame yra viso pasaulio ten tie websaitai, kurie dirba su 3D žaidimais. Pradėjome save siūlyti visiems kitiems. Išrašėm gausybę 100 laiškų. Niekas netrašė. Niekam mes nereikalingi. Tada pradėjom Lietuvoje veikti. Lietuvoje pradėjom, tada įėjom į žaidimų žaidimo asociacijos nariai patapome. Pradėjom tenai papigiaiskai visiškai dirbti, ne, paskui pradėjau visiems dalinti, nors pati galėjau padaryti, nes reikia komandą, čia komandiškumas ir panašiai, ne, visiškai nusimoviau triusikus, nes visi ateidavo ir sakydavo, o tu padaryk testuką. Ir nesvarbu, kad mano tie darbai, ne, kur sakiau, 3 savaitės išlaižyti, jie rodo mano kompetencijas, bet vis tiek manęs prašo padaryti testuką ir tam testukui reikia visos savaitės. Ir aš darau tą visą savaitę ir po savaitės pasirodo, jie padarė tam tikrus konkursus per kitus ir pasirinka vis tiek kažką tai kitą. Ir dabar kas atsitinka, ne, ką aš sutinku, vat einam į gidą. Kas tas yra esminis dalykas, ne? Aš suprantu, kad kažkas yra negerai. Po 10 metų. Nu, kažkas ryškiai yra negerai. Ir aš pradedu aptinku
Stefano Grahano mokymus. Stefan, aš jau tada jau po truputį išeidinėjau, kažkas jau su tuo negerai buvo, aš po truputį išeidinėjau ir pusę metų siurbiau jo nemokamas paskaitas. Pusę metų jis mane šildė savo istorijomis, savo verte. Ne? Pusę metų, aš per tą pusę metų patapau tą dizainerį, jau drąsiau išėjau, ne? Bet aš dar ne strategė. Bet aš jau kaupiuosi, kaupiuosi, ne? Nes jis man žada, jau žada, kad jis man duos kažką tokio. Ir aš paimu, nusiperku, už paskutinius pinigus nusiperku jo mokamas ir sėdžiu. Ir labiausiai sėdžiu ties archetipų teorija ir va taip sėdžiu nuo ryto iki vakaro, nuo ryto iki vakaro. Klausau, geriu ir verkiu. Nes pagaliau supratau, čia yra mano. Ne? Tai va būtent tada, kai aš tai padarau, aš per pusę metų susiakseleruoju. Tai va, žiūrit, ten trukau 10 metų, ne, kaip eina tas nartė, ir per susiakseleruoju būtent per pusę metų su tomis žiniomis. Ir čia vadinamas story sellingas. Tu parduodi sprendimą per mano istoriją, ne? Jeigu kažkas panašias turėjo istorijas, panašius vargus yra patyrę, jūs, ne, mano istoriją įsidedate save ir patyrėt tam tikrą jausmą. Ar kas nors iš jūsų mano istoriją patyrė jausmą? Susitapatino su tam tikromis panašiomis problemomis. Pasidalinkit, prašau. Pliusiukas, sudėkit. Jeigu tu nematai, tai... Nematau aš. Įgarsino pliusiukus, žino, jie garsus. Jeigu galėtų šitas damos, žinok, tai rėktų. Kaip manote, kuo skiriasi transliuojamas kodėl prekės ženklo ir asmens prekės ženklo kodėl? Tačiau paprašysiu ne pliusiuką, o gal turite kažkokį tai atsakymą, kurį galite įrašyti. Kuo skiriasi prekės ženklo, tai tarkim, jeigu tai yra, tarkim, Maksimos prekės ženklas ar ne? Ir asmens prekės ženklo kodėl? Data, ne? Istorija. Ne? Tas, va, tas kodėl istorija, naratyvas ir panašiai. Nu, kas nors mikrofoną greitai įsijunkit arba čia tokį parašykit. Nematau atsakymų. Niekas nedrįsta net spėti. Manau, tu pateik atsakymą. Živėlė rašo mažiau emocijų. Emocijų gali būti tiek pat. Dabar aš kviesiu į tokius pavyzdžius. Aš labai laikau čiūrus, kad jūs viską gerai girdėtumėte ir joks nelagintų, nes mes šiandien labai daug testavomės, kad tik tai viskas būtų techniškai gerai. Bet aš norim emocijas tikrai pajausit. Tikrai yra toksai prekės ženklas DAF ir jisai savo kodėl būtent šiuo video ir transliuoja. Kviečiu pasižiūrėti, o paskui parodysiu asmens prekės ženklo kodėl. I'm a forensic artist, worked for the San Jose Police Department from 1995 to 2011. I showed up to a place I'd never been and there was a guy with a drafting board. We couldn't see them, they couldn't see us. Tell me about your hair. I didn't know what he was doing, but then I could tell after several questions that he was drawing me. Tell me about your chin. It kind of protrudes a little bit, especially when I smile. Your jaw? My mom told me I had a big jaw. What would be your most prominent feature? Kind of have a fat, rounder face. The older I've gotten, the more freckles I've gotten. I would say I have a pretty big forehead. Once I get a sketch, I say thank you very much, and then they leave. I don't see them. All I had been told before the sketch was to get friendly with this other woman, Chloe. Today I'm going to ask you some questions about a person you met earlier, and I'm going to ask you some general questions about their face. She was thin, so you could see her cheekbones. And her chin, it was a nice, thin chin.
She had nice eyes. They lit up when she spoke. Cute nose. She had blue eyes. Very nice blue eyes. So here we are. This is the sketch that you helped me create. And that's a sketch that somebody described of you. So yeah, that's... She looks closed off and fatter, sadder too. The second one looks more open, friendly, and happy. I should be more grateful of my natural beauty. It impacts the choices and the friends that we make, the jobs we apply for, how we treat our children. It impacts everything. Couldn't be more critical to your happiness. Do you think you're more beautiful than you say? We spend a lot of time as women analyzing and trying to fix the things that aren't quite right. And we should spend more time appreciating the things that we do like. Tu esi gražesnė, negu tu apie tai galvoji. Žinutė yra tokia ir jų kodėl yra toks. Kaip jausmiškai. Gal galit kad pasidalinti? Dov mylimukas, ar ne? Ne. Globėjas. Primink. Globėjas yra globėjas. Mm-hmm. Bet jis yra empatas. Tai yra prekės ženklas, kuris empatiškai bendrauja. Tai va, užkabino empatiją. Taip. Dabar noriu, Lauryna, gal galėtum pasidalinti? Kaip tik atėjo, sakyto, tau porą sakinių duoti pasakyti. Tris sekundės. Mano mažylį nusiveda. Tris sekundės. Tai pas mane veikimo daug. Tai, ką dabar parodysim, aš sakiau vieną vienintelį kartą ir daugiau niekada nekartosiu. Tai yra mano verslo kodėl. Ir aš jį sakiau spalio 13 dieną užlipusi ant brandumo scenos. Kaip ir visi kiti mūsų lektoriai, ruošiausi pas Andriją Kudirkaitę sakyti oficialų pranešimą ir kaip jinai man tarkavo subinę sakydama, tu kalbinę savo balsu, tu kalbinę savo balsu, tu kalbinę savo balsu. Tas kelias savaitės savo pranešimą aš vis tiek dėliojau iš ekspertinės pusės. Metodikas rašiau ir visą kitą. Ir tai, ką jūs girdėsite, tai nereiškia, kad tai tinka kiekvienai. Tačiau tai buvo mano transformacija ir man degė gerklė, kol aš to nepasakiau. Bet turėjau tiesiog tokią, pavadinkį, prievolę prieš save, kad arba aš užlipsiu ant scenos ir visiems meluosiu žiūrėdami į akis, arba aš kalbėsiu savo balsu ir sakysiu tiesą. Ir aš pasirinkau kalbėti. Tam tikras, kadangi labai sunkiai rinkau žodžius, tam tikras pauzes šiandien iškirpdama, iš 20 minučių padariau beveik vieną minutę ir papasakojau savo verslo kodėl. Kviečiu paklausyti. Ką jūs matote scenoje? Nieko. 30 metų aš save taip mačiau. Nieką. Nes man, tai mažai 4-metį mergytei, mano vyresnė sesuo pasakė. Tu bent kartas tave paliko, mane akimirksniu ištrynė iš gyvenimo. Aš tapau nieką. Ir pradėdama kurti verslą prieš tuos 6 ar 7 metus,
Ką pirmiausia aš padariau? Aš pasistačiau skydą. Kas pradėjo savo verslą nuo logo? Aš esu Lauryna Olertaitė. Aš esu komunikacijos identiteto strategė. Ir aš 30 metų ieškojau atsakymų į klausimą, o kas aš esu? Ir ieškojau įrodymų, kad aš nesu niekas. Tai aš labai dėkoju savo sesiai prieš tą 30 metų, kad jinai man pasakė, tu esi niekas. Ir mane paliko. Bet aš esu čia. Čia tik momentai. Svarba. Drįsti pasakyti tiesą pradžiai savo. Gal ne viską, kada nors gyvenime išdrįsiu pasidalinti viso 20 minučių. Ačiū, kad žiūrėjote. Gal jums čia dramos nesijautė, bet ten buvo vienas geriausių pranešimų. Džiaugiuosi tuo. Iš 32 vienas geriausių pranešimų konferencijoje. Ačiū labai, žiūrėjau. Sandrė Kudirgaitė po šito pranešimo atėjo pas Lauryną, apsikabino ir sako, tai esi mano sėkmės istorija. Nes mes turėjom pranešėjų, kurie, pavyzdžiui, jų yra darbas lipti ant scenos. Bet niekas iš visų 32 pranešėjų neišnešė tokios žinutės, kurią pavyko išnešti Lauryniui. Ir kaip manote, kuo? Kuo tai yra kitaip negu nuo prekės ženklo? Gal galite parašyti? Abu yra apie jausmą. Ir ten spaudžia širdį, ir čia. Ar yra Lauryna atsakymų? Taip yra, Živilė rašo, kad labai asmeniška. Ačiū Živiliai, kurie parašo. Taip. Skirtumas yra vienas. Istorija pasakojama trečiu asmeniu. Istorija pasakojama pirmu asmeniu paveikesnė, nes vartotojų įsijungia veidrodiniai neuronai. Prekės ženkle jie netaip, kaip sakant, įsijungia, mes netaip galime susitapandinti, nes kaip prekės ženklas transliuoja, jis nenaudoja storytellingo metodų. Ne? Jis naudoja tik tam tikrus empatinius dalykus. Kai žmogus pasakoja, jis naudoja storytellingo struktūrą ir tą, kaip sakiau, tą formulę, ne? Tą kodėl, kaip buvo, ne? Lūrinos atveju, kaip buvo sesė, ne, ką pasakė, kaip jinai jautėsi, ne, ir jos verslo, kodėl jie bandė ištrinti, ne, ir jos kodėl yra identiteto, nes jinai pati yra patyrusi, čia dabar savai žodis, aš pasakysiu, nes dažnai sakau, tai Lūrinai yra identiteto krizė. Turint identiteto krizę, natūralu, kad tu patampi susipozicionuoji komunikacijos identiteto strategiją. Nes jinai žino tą skausmą, žino tas, kaip nešioti tam 100 kaukių, ne? Žino, kaip reikia įtikti kažkam tai, nes patogiau būti su kažkuo, kad tavęs neatstumtų, tavęs nepaliktų. Ir čia yra toksai vienos dalyvės atsiliepimas apie tai, apie būtent, paklausykit. Gal Lauryna pakomentuosiu labiau. Įvardink 4, kurie norėtum, kad būtinai būtų kitoj konferencijai. Archetipas, tikslinis klientas, pagrindinė žinutė, kas kaip kodėl, ir kas nors labai asmeniško apie žavesį, nežinau, jau buvo šiandien, tai
Lauryna, taip, tas jautrumas. Beje, mes supratom pietaudamas, kad Lauryna pasakė kokius 200 žinučių, nes kiekvieną supratom skirtingai, kiekvieną visiškai kitaip palietė. Tai, nu, žodžiu, tai pranešimų buvo kiek, viską padaugokit iš kelių šimtų, kiek buvo, kiek skambėjo. Tai jų va tiek buvo šioje konferencijoje, ne po 8 per dieną, bet po kelius šimtus, nes mes kiekvieną supratom savai. Tai va aš paminėjau, kas man buvo svarbu. Ir tokių atsiliepimų apie tą svarbą labai džiaugiuosi. Tas caculis buvau, kada labai to siekiau, ar ne, to pripažinimo. Tai labai džiaugiuosi. Na, čia savo medalis, mano vardą linksniavo. Bet kas buvo ištisus metus, kaip mane matė, gražios suknelės nešiotojai. Man viena moteris net ir atėjo, sakė, aš tave mačiau. Sakė, bet kaip man atrodė, kad tu tik gebi tas sukneles dėvėti. Sako, aš dabar tave matau kitomis akimis. Tai įvyko ne tik tiesiog žmonės pamatė mane ir ekspertę, nes aš ten ir metodiką tam tikrą atidaviau, kurią jie gali asmeniškai naudoti. Ir ta viena istorija, viena kodėl išneši 200 žinučių. Kiekvienas žmogus iš mano kodėl pasėmė tai, kas jam surezonavo. Ta dalį istorijos, su kuriuo susitapatino. Tai, bet ta dalyvė tą ir pasakė, kad mes išsinešėm labai daug ką skirtingai. Tai, bet kokią tą svarbą turi mano verslo, kodėl žinojimas. Ačiū, Lauryna. Antras mūsų argumentas yra, kainodara kyla kartu su saviverte ir kodėl. Apie Blair Singerą sužinojau vėlgi, šiandien labai daug linksniuosim Sandrija Kudirkaitė, nes tikrai mūsų augimui padarė labai, labai didžiulę tą proveržį. Ne? Tai va, būtent per jos paskaitas tam tikras, kur buvau pasikvietusi ją į spiečių, dariau, buvau koordinatorė mokymo, ne? Ir pasikviečiau ją pasikalbėti spiečiukams apie pardavimus. Ne? Ir tenai, nesvarbu, aš jau ir ekspertė ar panašiai, ne? Ir esu ne vieną kartą girdėjusi apie jos pardavimų šunis, ne? Tam tikrą metodiką, kurią jinai atsivežė iš Blair Singer mokymo, bet ta akimirka, ne, kiekvienas žmogus, kuris klausė tos auditorijos jos pranešimo, išsinešė skirtingas žinutės. O aš išsinešiau savo vieną priminimą ir atsakymą. Ir šiandien noriu su jumis pasidalinti labai vertingą metodiką, kur jūs galite save priimti ir susiidentifikuoti, kurioje jūs vietoje esate verslo cikle. Tai ką sako Blair Singer, ne? Jisai sako, kad verslas yra ciklas, tos tam tikros pakopos, kurios turi šešias pakopas. Tai nematoma zona, skuba, chaosas, stabilumas, gausa ir gale. Ir mes dažniausiai kainą pradedam nuo to pirminio laipto, nematomoje zonoje, kai mūsų niekas nepažįsta ir ypatingai, kai net neturime savo kodėl ir bandom pasidėti tais diplomais, ekspertizė ir panašiai, kai mūsų nepažįsta, nepasitiki ir nenori pirkti. Kai nepažįsta, nepasitiki ir nenori pirkti, jūs neturite kaip pasidaryti įrodymų. Kai neturite pasidaryti įrodymų, ką jūs darote, jūs darote barterį kažkokį. Tai darote barterį, einate kažkur, tai net patys kartais susimokat, kad kažkur patekti, ane? Nes jūs žinote, kad jums reikia patapti labiau žinomais. Kuo labiau, pavyzdžiui, kodėl prekės ženklai investuoja daugybę pinigų, kartais net ne į marketingą, pasižiūrėkite tą, kaip buvo DAF, ane? Ilgas. Tai net ne marketinginis, ne, investuoja į istorijas, ne, labai daug į rinką supumpuo, nes jie žino, kad jiems reikia pasėti žinutę, kad mes vartotojai jais pasitikėtume. Tai dabar, kai esame tie solo verslai, pradedam verslą, ne, patenkam į tam tikrą zoną,
Tai natūralu tam tikrus dalykus daryti. Natūralu, kad mes pradedame nuo barterio. Natūralu, kad mes kylant ekspertizei, kylant daugiau klientų, kylant truputėlį tais didesniais pakopais ir mūsų kaina kyla. Kas yra nenatūralu, čia labai įsidėmėkit, nenatūralu, kai jūs esate nematomoj zonoj ir jums kažkas tai sako, pavyzdžiui, po 2 metų. Būnant 2 metų, sakysim, santykyje, jums kažkas ateina ir sako, tiek daug dirbi, tai kodėl tu neuždirbi? Čia yra nenatūralu, ypatingai kai tuos dalykus sako, pavyzdžiui, artimi žmonės, tai yra, tokį turiu, šiandien irgi išsinešu, nes buvau irgi vienose mokymuose, aplinka nėra palaikanti. Ne? Ir būtent iš Blair Singer, ne, aš, tokia mokinė, ne, nejau nevažiavau ten į Britaniją pasimokintis, bet aš atsiradau kaip siurbėlė, YouTube'ai visą metodiką ir sukonspektavau, ne, nes mane tiek užkabino ir aš supratau, kur aš strigau tuos 10 metų, kodėl ta kaina buvo tokia nudempinguota ir panašiai. Tik dabar noriu apkalbėti tas 6 dalykus. Mes visų neisim dėl laiko stokos, bet galbūt nusifotografuokite, ne, ar panašiai, kad turėtumėte šitą metodiką. Ne. Kai mes esame nematomoje zonoje, mes išstartuojam ir yra normalu iki 2 metų nugidirbti ir neuždirbti to pelno. Kartais yra normalu ir dirbti už dyką, ne? Dėl barterio, dėl atsiliepimo, ne? Kartais normalu susimokėti netgi kažkam, kad tave pakviestų, kad, pavyzdžiui, seminarą pravestum, ne? Kartais netgi yra normalu susimokėti, kad į kokią konferenciją tave pakviestų, ne? Nes jums reikia žinomumo, jums reikia, kad žmogus, taip smegenys, kuo tave dažniau matau, tuo tu labiau man patinki. Yra tokia tendencija, ne? Tai natūralus instinktas. Aktyvus veikimas solo versle yra taip, kad kur kuo daugiau vaidentis. Dabar tam tikros priemonės, eisime per archetipus, ne? Tam tikras veikimo būdas yra, kad vieni pasirenka vaidentis socialiniuose tinkluose, ne? Užpumpuoja, užpumpuoja. Kiti pasirenka, pavyzdžiui, gyvą bendravimą, eina per klubus, per tinklaveiką ir panašiai, ne? Visi mes skirtingi pasirenkam tuos būdus, ne? Bet natūralu iki 2 metų eiti, daryti. Ir dirbti ne po 8 valandas ir neuždirbti. Tai dabar, kaip elgesi instinktyviai verslai, ne, tai daug jis prisijungia prie potencialių grupių ir sako, labas, o štai ką aš darau. Ir jie nesako, labas, aš esu tas ir tas ir sprendžiu tokias ir tokias žmonių problemas. Nes aš buvau tokioj ir tokioj pačioj padėtyje, ne? Aš žinau, suprantu. Ir jie nesako savo istorijos, kuri pagrindžia jų ekspertizę. Jie sako, aš esu tas, turiu tokias ir tokias paslaugas, galiu ten tą ir tą tau padaryti, tokią ir tokią prekę tau parduoti. Ane? Tai yra instinktyvus solo verslo veiksmas. Kaip strategija išeiti į kitą lygį, į antrą lygį, ne, tarnauti pirmą. Ieškom auditorijos, ne? Ir mes tarnaujam. Tai dabar, ką aš išgirdau per Sandrės mokymus? Aš išgirdau, kad tas 10 metų, kur aš ten pasakiau tas per story sellingo, ten tą visą istoriją, ne? Aš visada buvau nematomoj zonai. Visus 10 metų užstrigau šitam pirmam laiptelyje, nes aš pasislėpiau po prekės ženklu. Rašiau kažkokius emailus šaltus. Bijojau, nes ašgi tai nemoku fluently kalbėti angliškai. Nemoku derėtis, nemoku parduoti. Visą savo kolegę išstumdavau į priekį, ne? Nes aš tai čia tokia, aš labai gerai darau personažus. Ne? Tai kadangi slėpiausi nuo tam tikrų dalykų, nes galvojau, kad aš negebu daryti, ne? Tai ėjau su prekės ženklu, kuris net Facebook'e nekomunikavo. Mes niekur nekomunikavom. Mes turėjom vos kelis tokius klientus, per kurius kažkaip kažkas ateidavo, bet per kelintą žmogų, ne, mes būdavom tie paskutinioji grandis,
Tas pasiema, tada perina per tą tiekėją ir tas kažkas ir mes liekam paskutiniai. Ir tada prasideda ta kūrybinė prostitucija, nes mūsų niekas nežino, žino vos keli žmonės, ne, ir tada. Ir būtent aš užtrukau šitoj zonai, nematomą zoną 10 metų. Dabar, kai jau, jeigu darot viską teisingai, ne, viską gerai, tada jūs turėtumėte pereiti į skubo zoną. Ir jau čia yra, kai atsiranda toksai, reikia mažinti išlaidas, ne, mažinti išlaidas, susioptimizuoti natūrali žmogus būsena, ne, reikia sutaupyti, aš jau pradėjau, tas jau kaifas, jau kažkiek pradėjau uždirbti, reikia pradėti jau ten taupyti, kad nu, liktų daugiau, ne, bet, ką sako Blair Singer, ne, kaip atvirkštinį variantą reikia, tai dar labiau į rinką pumpuoti tą savo žinomumą, ne, investuoti pinigus, energiją ir viską, ką tik tai galima, kad dar labiau tave pasiektų, kiti žmonės tave pamiltų ir tavim pasitikėtų. Chaosas. Perinam į chaosą ir paskui jau eisime į archetipų teoriją. Chaosas tai yra, kai dar daugiau dirbam. Simena, pasakiau tą istoriją, kai dirbi ir nėra kada net parduoti, nesgi visą laiką tik tai dirbi. Ir mes turėdavom su kolegė net tokį bajeriuką ir sakydavom, kur ta mūsų liudačka? Mes neturėjom jokios liudačkos, mes tokį turėjom fiktyvę moterį, kurią visada apkaltindavom, kad yra darbai nepadaryti. Kad tas nepadaryta, tas, nu, neturiu liudačkos. Ir mes taip visada bajeruodavom. Nes vien tik tai dirbi, neturi atostogų, neturi nieko, nes jeigu nedirbsi, taigi tu paskui net, tau iš niekur neteis tie pinigai. Ir va būtent čia dar pasikartosiu, va šitą pabaigsiu ties šitų dalykų, yra atsitraukti būtent šitame, kai jūs pasieksite arba jūs jau esate chaose, kiekvienas iš jūsų susidentifikuokit pagal šitą lentelę, kokiam jūs esate lygi, ir atitinkamai dar pasigalvokite, kai jūs pradėjot, kokia buvo kaina, paskui kaip jinai paaugo, kokiame esate lygyje ir kaip ta eksponentiškai augo, ne eksponentiškai, bet jinai turėjo kažkiek tai paaugti, nes jūs augote, išeinate į lygį ir jūsų kaina privalo augti. Tai strategija šitame lygyje yra atsitraukti nuo eksperto rolės ir fokusuoti į verslo sistemą. Tai yra rekomendacija, jeigu iš jūsų kas nors norėsite išeiti į vai lygį. Atsimenėte, praeitą kartą mes kalbėjome būtent apie Kiyosaki, būtent 4 kvadrantus. Ir būtent trečiame lygyje, jeigu esate trečiam lygyje, tik trečiam lygyje esant, jūs galite pradėti galvoti apie V lygį. Ar kas nors iš jūsų esate trečiam lygyje? Spauskite trejetą. Prašau nepatingėti, aš tikrai, kad tik prijungiau vieną nuostabią moterį, kuri tikrai yra trečiam. Oi, gal net ir ketvirtam. Apie ją kalbu, prisijungi. Veikiausiai jinai gal rankos užimtos negali pažymėti. Tai, mielosius. Nėra trečio lygio? Kas yra antrome lygyje? Kas yra pirmam vieneta, kas yra antram dvejeta, kas yra trečiam trejeta? Ema, labas. Aš žinau, kad tu esi tikrai pakeliui į gausą, jeigu nesi gausoje. Bet mūsų žinoma yra darbo polikė. Atostogų dar neturint. Bet čia įeina į sistemą. Tuo įsakė, turės. Žodžiu, daro veiksmus, kad turėtų atostogą žmogus. Tai ar yra skaičiukų? Yra skaičiukų. Mūsų mėla Živilė, ar ne, dvejetukai ir daugelis rašo vienetuką Ingridą, Skaistę. Ema taip ir neprisipažins, koks skaičiukas. Gerai. Ir einam prie trečio, svarbiausio archetipų. Tiksliai žinome, koks veikimo būdas yra tinkamas. Primenu mūsų Nitscope metodiką. Ir visus archetipus pasakosiu, pradedant nuo dinamiškojo, nuo dinamiškos gėlės žiedo, dinamiškos gėlių žiedo, kaip čia dabar pasakiau. Tai va taip pat ir žiūrėsim, ne? Atsimenat,
Jeigu aš esu, pavyzdys, dinamiškas, nu, herojus. Jeigu aš esu herojus, ne, aš klausausi ir laukiu herojus, apie ką jis yra, bet tuo pačiu galvoju, čia yra darbas, žinokit, jums bus, tuo pačiu galvoju apie savo tikslinį klientą ir apie savo lūžio tašką, tą savo skausmo piką, nes tame skausmo pike reiškiasi tam tikras archetipas. Ir jis nebūtinai yra herojus. Tai jūs klausydami apie visus 12, ne, gaudot informaciją ne tik tai apie save, koks jūs pagal testą esate. Tarp jų aš nepaklausiu, jūs visi esate pasidarę testą, taip? Nu, Tai va, klausom informaciją ne tik tai, koks jūs esate, ne, galimai, nes yra tik 3 supleriai, ne, nebūtinai tas, kas yra dominuojantis rodo teste, yra tikrasis, gali būti, kad antras arba trečias gali, kaip sakant, į viršų iškelti jūsų archetipą. Ir koks mano tikslinis klientas? Jau pasakoju, kur ieškoti to tikslinio kliento. Tai pradedam nuo herojus. Tai dabar šitoje, aš jūs pasitrauksiu, nes nelabai matau. Ne? Herojus. Kiekvienas archetipas turi ir šešėlius, ir supergalės. Ką aš pasakoju, vat, kaip aš prisistačiau, ne? Lauryna mane papasakoja per supergalės. Ne? Tas naivuolis, kaip jisai reiškiasi, ne? Taip, per tas supergalės yra tas teigiamas dalykus. O aš specialiai jums papasakau apie šešėlius. Ne? Kaip aš save matau, kur mane labiausiai tas naivuolis mane trikdo. Ne? Ir aš žinau, kad nu, ten jisai reiškiasi. Ne? Tai kiekvienas absoliučiai archetipas turi neigiamą ir teigiamą pusę. Ar reikia tą neigiamą pusę, čia yra kažkas blogai? Aš nemanau, čia mano asmeninė nuomonė, svarbu susiidentifikuoti ir dirbti su tuo. Kai susiidentifikuoji, tu tada matai, aha, čia pas mane šitas reiškia, juk žinai, aha, čia yra neigiamas dalykas, jis mane stabdo nuo progreso, jis mane stabdo, tai ką čia dabar daryti, kaip čia padaryti teigiamai, ne? Mus įgalina, tarsme, tam tikrus daryti kitus veiksmus. Tai va, tai čia toks bendras intro. Tai apie ką yra herojus? Herojus yra apie, matau savo akysę, savo kolegę, tai herojus yra apie spyrimą į šikną. Nu, tu eik, daryk. Tai jeigu, pavyzdžiui, koksai mylimukas, kokia Lauryna ateis, padės ranką, nu kaip tau sekas, nu, ar tu galėtum ir taip švelniai ir panašiai žmogų palydėti, tai ateina herojus ir sako, einam, aš žinau, tau reikia, einam, ne? Tai jis yra toksai griežtas, ne, orientuotas absoliučiai į rezultatą. Ir jisai taip iš žmogiškosios pusės labai nemėgsta myžinių. Ne, kusilėjasi tenai, arba ten, oi, koks man gyvenimas ir panašiai, ne, tai herojus negali pakęsti. Tai kodėl, pavyzdžiui, herojus su mylimuoju, jeigu atsimenat, žiedas, ne, herojus, mylimasis, empatas su dinamiškuoju. Nu, jie taip nelabai kartais būna tam tikros situacijos ir ten yra kaip švitrinis popierius. Tai herojus yra apie lyderystę. Visų pirmiausia, sau. Ir tada tas spyrimas išikna kitam padėjimas. Nes aš padariau rezultatą, tai ir tu gali. Dažniausiai herojai yra siejami su sportininkais, nes sportininkas yra tas, kuris per sunkų kelią pasiekia rezultatą. Dabar, kur tokie didžiausiai jų šešėlį yra, tai tas per didelis stumimas kito žmogaus į kažkokį tai rezultatą. Arba atvirkštinis gali būti, kitas žmogus idealizuoja nepagristai. Tai jį galima sieti su meistriškumu, konkurencija. Duokit herojų iššūkį, pavyzdžiui, komunikacijoje, ne? Jeigu jūsų tikslinis klientas yra herojus, kaip jį pasiekti? Duokit jam iššūkį. Padarykit tokį komunikacijos tinklelį,
ne, kur, pavyzdžiui, kažkoks maratonas, kažkoks reikia kažką tai pasiekti, kad kažkur gale vyktų kažkoks apdovanojimas. Duokit jam tą konkurencinę aplinką. Jis yra apie jėgą ir kovą. Ir dar kitas dalykas, herojas labai mėgsta tiesą ir sąžiningumą ir moralinius principus. Tai jeigu jūs arba jūsų prekės ženklas, ne, netransliuoja šitų dalykų, jeigu pasakiau taip ir darau, ne, tai herojus pasąmoniniu lygmeniu, tas vartotojas, ne, niekada nesirinks, tu nepatiks jam, jis niekada iš tavęs nepirks. Tai, pavyzdžiui, jeigu norite, jeigu jūsų tikslinis klientas yra herojus, tai toks vienas iš toks tips and tricks, ne, labai demonstruokit aukštus moralės standartus. Jeigu jūs irgi dar, pavyzdžiui, esate herojus, arba gali būti, nu, nebūtinai visiškas, bet gal turite pasidiferencijavę, pavyzdžiui, 30%. Tai įdėjau paveiksliuką savo kolegės, nes jinai jos net komunikacijų galima rasti būtent apie tai, nes jinai turi to nemažai to herojiškumo. Šitie paveiksliukai iliustruoja, kaip herojus veikia. Ir dabar kviečiu į reklamą, į garsiausią iš tikrųjų herojaus pavyzdį, tai yra Nike. Nike prekės ženklas. Ir kaip istorijoje, ne, kaip pasakiau, storytellingas yra herojus, išsiruošia į kelionę. Visose filmuose yra herojai. Herojus tas, kuris nori padėti, išgelbėti pasaulį. Tai būtent Nike transliuoja savo tokią žinutę. We're never alone. And that is our strength. Because when we're doubted, we'll play as one. When we're held back, we'll go farther and harder. If we're not taken seriously, we'll prove that wrong. And if we don't fit the sport, we'll change the sport. We know things won't always go our way. And the world's sporting events are postponed or cancelled. But whatever it is, we'll find a way. And when things aren't fair, we'll come together for change. We have a responsibility to make this world a better place. No matter how bad it gets, we will always come back stronger. Nothing can stop what we can do together. Pakomentuosiu šitą reklamą. Ar nepastebėjote, kad jie neparduoda kedų? Nes jų, pavyzdžiui, rinkoje pasaulyje laikom stipriausių prekė ženklų, nes jie savo žinutę labai teisingai ištransliuoja. Ar klausėte muziką, ar girdėjote tuos dažnius, ne, tas muzikos augimą, ne, ar tame augime pajautė tą, ne, to toks yra tam tikras jausmas. Ar pastebėjote, kad jie sprendžia socialinę problemą, jie gelbėja pasaulį. Tai šita reklama parodo iš tikrųjų, kaip herojus veikia. Maištininkas. Maištininkas yra toksai labai nepatogus. Nu, bet jau toks nepatogus. Bet jeigu kalbant apie prekės ženklus, pavyzdžiui, kai prekės ženklas, pavyzdžiui, labai racionaliai gali pasirinkti maištininką, jeigu jis nori labai greitai įeiti į rinką. Nes kai mes esame nepatogus, apie mus pradeda kalbėti labiau, ne, mus galbūt peikti, bet jeigu mes nebijome kritikos ir panašiai, maištininkas yra puikus charakteris prekės ženklui. Bet kalbu prekės ženklui, ne, nes jis yra tas greitas išskirtinumas į rinką. Jeigu jūs esate asmens prekės ženklas, natūraliai, jeigu turite maištininko savybių, tai kartais
kuriems žmonėms su jumis gali būti nepatogu, nes galbūt jūs nevaldote diplomatijos, galbūt jūs, kaip ką galvojate, pip, ir, kaip sakant, išlemenate. Tai maištininkas yra susijęs su revoliucija. Jeigu pas mane ateina žmogus, kuris turi to tokių išdominuojančių maištininkų arba testas parodo, aš sada tokia antras klausimas būna, tai ką nori sugriauti? Taip nustemba, o tai ką nori pastatyti? Ne? Nes pagrindinis toksai vat, tikslas maištininko, jis nori kažką sugriauti seno, kad pastatytų kažką naują. Ir pavyzdžiui, yra papasakos istorija, kaip tam tikram gyvenimo etape, tam tikroje situacijoje mano maištas pasireiškė, ne, ir aš va, ten atpažinau save maištininkę, ne, tai kai mes, kai buvau Japonų kompanijoje, mes visi buvom paimti dizaineriai iš dailės akademijos, ir dailės akademijoje, tai aš, pavyzdžiui, esu pabaigus tapybos restauravimą, nemokėjau nei Photoshop, nei 3D, nieko nemokėjau, viską mane apmokė Japonų kompanija. Ir ten visi lygiai tokie patys. Iš kažkur, tai ten, kaip sako, kutvelos ten dažuoti, menininkai surinkti, bet jie mes turėjom labai geras rankas. Ir Japonai laikėsi tokios nuostatos, kad geriau geras, kaip sako, mes jį pasiruošim gerų specialistų, bet svarbu, kad būtų geros rankos, talentingos rankos. Ir mes kalbėdavom su vienu atsimenu tokiu savo kolega Povilu, ir Povilui kalbam apie dailės akademiją ir sakau, jie išleidžia bedarbius. Nu, visiškai gyvenimui neparuošę, nėra nei vienos paskaitos apie verslumą, nei vienos apie įrankius, kažkokius skaitmeninius, apie kažką, nieko nėra. Ir jis sako, juos reikia padėti bombą, susprogdinti ir kad viską nušluoti, tada naujai viską pastatyti. Sakau, jo, reikia tai padaryti. Tai aš vat, atsimenu tą savo emociją ir vat, būtent toje situacijoje labai pasireiškia tas mano maištininkas. Ir šitas pasakos iliustruoja, kaip maištininkas galvoja. Ne? Tai jeigu jūs turite savo verslą, ne, ir pas jūs yra maištininko teste, tai klauskite savęs, tai kokią jūs norite padaryti revoliuciją. Galbūt jūs kažką taip įeiti į rinką, taip sukrėsti kažkuo tai. Kažką tokio, kad apie jūs tikrai eitų gilus, toks didelis, didelis šleifas. Tai asmens prekės ženklas, jeigu žiūrint, tai yra be abejo Žydrūnas Sadauskas. Labai nepatogus, jis pas mus yra halatų mokslė. Būtent ketvirtadienis, 19 valandą, kaip tik šiandien nebuvo jisai, bet praeitą kartą buvo. Jis yra toks nepatogus, kad Lauryna mokėdama moderuoti, jo nesutvarko. Ta prasme, jis nesileidžia netgi moderuojamas. Jo postai yra labai nepatogus. Jisai pasako tokias istorijas, jisai rašo labai įdomiai ir kartu įdomiai, bet kažkaip keistai. Kaip aš sakau, yra sakinys ir trys taškiukai, sakinys ir trys taškiukai. Atrodo, tarsi mintis, nutrūksta mintis ir tarsi paskui tu turi paskaiti ir pats suvesti kažkokį tai naratyvą. Ne, toks labai įdomus. Jo rašymo stilius. Ir čia noriu jums parodyti reklamą, kuri yra šiais metais jinai yra išleista ir jinai yra laimėjusi ne vieną apdovanojimą. Ir aš ją pamačiau visiškai atsitiktinai, bet jinai man taip patiko, kad aš ją net atsimenu Facebook'e pasišėrinau, nes jinai buvo, taip mane sukrėtė, ne, tokią nuogą tiesą pasakė. Tai maištininkai yra nepatogios tiesos sakytojai. Pasižiūrėkime. Hey bartender, you assume that I cannot drink a margarita. So you don't serve me a margarita? I don't drink a margarita. Your assumption becomes reality. And parents. You assume that I cannot live on my own. So you don't encourage me to live on my own. So I don't live on my own. Coach? You assume that I cannot hit harder, so you don't train me to hit harder, so I don't hit harder. And teacher, you assume that I cannot learn Shakespeare, so you don't teach me Shakespeare. Old McDonald had a farm. So I don't learn Shakespeare. E-I-E-I-O. But hey, if all your assumptions become reality, then you see that I can drink a margarita. You serve me a margarita. So I drink a margarita. I think that I can live on my own. I live on my own.
I can hit harder. So that I can learn Shakespeare. So, what fool is these mortals be? Fucking Shakespeare. You assume I can't swear, right? I assume that I can do that job. That I can go to parties. That I can have sex. That I can be on stage. I assume that I can. So maybe I will. Laužo nusistovėjusius standartus apie Dauno sindromų sergančius, nesergančius, kaip pasakyti, turinčius Dauno sindromą. Ar pajutot šitą dalyką? Ir jinai sukrenčianti yra, tada tu pradedi galvoti, gal ir tu taip darai, va, ir tu gal padarai tam tikrą prielaidą apie tuos žmonės, iš kažkur kažką tai padarai, ir vien dėl to, kad mes padarom tam tikrą prielaidą, mes sustabdom tų žmonių progresą. Magas. Magas yra apie galę, apie viziją, apie transformaciją ir darimą pokytį. Mago šešėlis yra manipuliacija. Jie kartais užmiršta, nes jie yra tokie galingi, ne? Jie tokie yra įtakingi. Jeigu atsimenam savo pasakas, ne? Šalia valdovų visada rasdavo magą. Magas tas, kuris šnabžda ir patarė. Kartais, kaip sakoma, yra vyras galva, moteris kaklas, ne? Tai magai istorijose pasakojimuose yra tas kaklas valdovo, ne? Nes jie kartais kažką pasako kažkokiais ezoteriniais dalykais ir apsprendžia tam tikrus labai svarbius dalykus. Tai dažnai būna prekės ženklai arba asmens prekės ženklai darantys veiklą, ne, tai dažnai būna susijusios, nes pas mane labai daug magų ateina su dvasiniam praktikom, su terapijom visokiom. Tai yra visos praktikos, visi tam tikrai veiklos, kurios neša pokytį žmoguje, bet dažniausiai žmoguje. Pokytis. Tai vienas iš tokių pavyzdžių Lietuvoje asmens prekės ženklas yra Neoros ir Neoros akademija. Ir jisai čia tikrai 100%, jis yra magas, nes jis pas mane darėsi testą ir aš jam dariau identitetą. Tai jis yra magas pamaišytas su išminčiumi. Ne? Ir jisai visur savo, visame website, visame tekstuose yra, jis visada kalba apie transformaciją iš kažko į finansinę laisvę. Jo pažadas yra tame, kad kai jūs ateisite, apsimokysite būtent Demartinio metodikos, tai jūs galėsite būti tam tikri meistrai pasaulinio lygio, nes būtent šita metodika greičiau padaro tam tikrą proveržį jūsų gyvenime, negu bet kos psichoterapeutas, psichologas arba kažkokios kitos praktikos. Tai magas, apie ką magas yra? Tai yra apie dvasingumą, transformaciją, charizmą, viziją, vaizduotę, intuiciją, manifestaciją ir pokytį. Svarbiausias žodis yra pokytis ir transformacija. Jeigu jūs nors kažkiek tai savo žinutėje norite kažkur vesti į tą pokytį žmogaus, nu, iš kažko tai iš seno į naują, gali būti, kad pas jūs reiškiasi magas. Ir mago prekės ženklas yra Tesla. Ir atkreipkite, kai jūs žiūrėsite šitą reklamą, atkreipkite dėmesį, tuoj pažiūrėsiu, čia yra va taip, iš tų žodžio pačioje, tarp kitko, tokia out of topic žinutė. Ten, kur yra, pažiūrėjau, pabirėję žodžiai, tai netgi yra šriftai tam tikri, kurie naudoja magai. Nes mes kartais iš šrifto galim atpažinti, nebūtinai mes galim perskaityti tai, ką mums reikia, pavyzdžiui, nebūtinai paskaityti viziją ar dvasingumas, bet tam tikras šriftas, manieringumas ir panašus dalykai mūsų pasąmonį suformuluoja, kad jūs jau esate magas. Tai, Tesla, klausykite žinutės, arba aš paskui pakomentuosiu, paklausykite. Can you toss me these batteries?
about themselves. Can cops wear a mask? Geresnė ateitis ir jie veda į ateitį, į viziją. Matėt, vaikas klausia, ne, ar o gali būti Marse, nes žinoma, kad Elonas Muskas ten jau planuoja kažkokius ten kolonizacijas tam tikras Marsuose ir panašiai, nes pats Elonas Muskas yra būtent mago asmens prekės ženklas. Valdovas. Ta galva, ne, magas tas, kuris valdo valdovus, ne, o jau čia yra galva. Tai valdovai, asmeniškai aš tikrai prisipažinsiu, jie yra būtent tie žmonės, tos charakteristikos, kurie mane kaip stygą, va taip įtempia, ne, ir aš iš tikrųjų taip natūraliai jų vengiu, nes jie yra tokie, kur pavyzdžiui, tave nuskanuoja iš per išorę. Jų pirmiausia, vat, ar tu man patinki ar ne, tai vat, jiems labiausiai būdingas tas pirmas įspūdis ir nuskanavimas. Ne? Tai pavyzdžiui, kai ateina žmogus pas mane, aš esu kurėjas naivuolis, ne? Ateinu, koks fainas žmogus, ne? Mes čia pavaibinam, pašnekam ir panašiai, ir jūs jau kažkaip jau mes čia esame ryšyje santykėje. Ne? Tai valdovas, ateini su valdovu, tai jisai pirma pasižiūri, kaip atrodai, su kokia mašina atvažiavai, ar nagai nulakuoti, ar makijažas nepriekaištingas, ne? Ir nedaug dieve, kai tu teiki valdovui paslaugą, nedaug dieve pagalvosi vieną dieną, nesilaikysi termino, tai kaip aš vadinu, va taip kryžiuką uždėsiu, ne, ir tada pasmerks, nes valdovas, nu, jisai yra tas, kuris mėgsta kontrolę, tu sugudinai jo reputaciją, pavyzdžiui, ar kažkaip, jie nėra per daug tolerantiški klaidoms. Bet yra kitas dalykas, pavyzdžiui, jeigu jūsų paslauga teikia labai prabangę prekę paslaugą, tai valdovas galėtų būti jūsų tikslinis klientas. Valdovai užsimerkia, tiesiog renkasi savo valdovišką prekę ženklą, nes jiems reikia prestižo, jiems reikia statuso ir neduok dieve, jūs jam pasakysite apie nuolaidėlę. Viskas, jūs praradote pirkimą. Jeigu jūsų klientas yra valdovas, tai jam kuo aukštesnę kainą reikia dėti ir jie yra tikrai mielai mokus. Tik tai yra vienas niuansas. Jeigu jūs nesate magas aplinkuje, ne, neturite tų savybių, esate charakteristikos iš visai kitos, tai jums nu, praktiškai beveik jokių šansų valdovo pasiekti. Nes jis tiesiog renkasi prabangės prekes. Tai jūs esate visai kitos charakteristikos, pavyzdžiui, kaip aš, tai jie man tiek kelia įtampos su savo to tokiu stotu, ne, tokiu tokio santykio atstumo laikymosi. Ne? Tai gerosios savybės valdovo, kur jie yra be galo geri, tai yra be galo geri lyderiai. Tai jeigu herojus yra tasai žmogus, kuris pats sau yra lyderis, tai valdovas yra tas, kuris ant arklio priekyje ir kariauna už jo. Ir jisai savo pavyzdžių veda mines. Dažniausiai tai būna generaliniai vadovai, ne, aukščiausio lygio vadovai. Ne, jie tikrai turi turėti valdovo, nes jie turi būti lyderiai, nebent kokius statytinį pastatę, ne? Bet geras valdovas klausosi, geras valdovas savo pavyzdžiu veda kitus. Ir jo neigiama savybė yra kontrolė. Tai yra ta savybė, kuri padaro jį nužmoginą. Dažniausiai, pavyzdžiui, kaip atsimink kažkokius valdovus per pasakas ir panašiai, ne, tie, kur yra despotai, ne, tie blogieji valdovai, kur tai
piktieji, ne? Tai jie būtent turi tą neigiamą savybę kontroliuoti. Ir jeigu, pavyzdžiui, kas nors iš jūsų esate praeitie patyrę mobingą iš savo vadovų, tikėtina, pas juos reiškiasi kontrolė ir tas būtent neigiamas šešėlis. Tai asmens prekės ženklas yra Diana Bos, ne? Jie tokie... Valdovai yra labai saikingi aksesuarais, jie labai yra be galo elegantiški ir pas juos, kaip sakant, pigios bižuterijos nepamatysi. Tai žodžiai, kurie apibūdina valdovą, yra galia, statusas, prabangus, lyderis, atsakomybė, dominavimas, solidus ir įtakingas. Valdovai yra įtakingi ir jie siekia tos įtakos pasauliui, komandoje. Ir dabar norėsiu jums parodyti reklamą. Ir šitoje reklamoje pradeda mokintis ieškoti lūžio taško. Šitoje reklamoje atraskim tą lūžio tašką, bent jau mintyse. Tame lūžio taške jūs pamatysite, ko jie iš tikro nori iš savo gyvenimo. Ir dažniausiai, jeigu jūs pagaunate šitą lūžio tašką, net ir kitas archetipas, kuris galbūt ir truputėlį nutolęs nuo tos dalies, gali jam tai suteikti. Who's changing technology at the touch of one button? Wait a minute, gonna kiss yourself, put some lemon in that your soul. Hi, you're better than that. Have a good laugh that you would never forget. I'm feeling so fine, I like your style. Ar pajautėt lūžio tašką? Darau prielaidą, kad pajautėt. Tai būtent tame lūžio taške, kai už tą muzikėlę įgroja ten ausis ten, o, kaip faina ar panašiai, galiu įgarsinti, jeigu būtų kažkoks titras, galėčiau pasakyti, ką jie iš tikro nori, jų poreikis, valdovų poreikis yra patirti gyvenimą. Kodėl jie tai nori? Nes vienas iš prieš tai buvo... žodžiai, kurie apibūdina, yra didžiulė atsakomybė, kurie jie neša. Tai jeigu jie tasi komandos lyderis, bet koks lyderis, ne, jie yra linkę prisimti tokias didelės atsakomybės ir tada seka labai didžiulis stresas. Ir kai yra didžiulis stresas, perdegimai ir visi šitie tokie dalykai, ne, jeigu jūsų paslauga yra sumažinti stresą, kažką tokio suteikti, kad žmogus galėtų patirti gyvenimą, ne, tai jau yra tam tikras geras santykis jį pasiekti. Ir dar aš susirašiau, kad būtinai turėjote patirti atributus. Matėte žurnalus alfa, kauliukas, streso kauliukas, ne? Tai yra liūtas, atsimant, liūtas karalius, ne? Jis yra vienas valdovas. Gerai, prieiname prie tyrinėtojo. Tyrinėtojas yra visiškai šalia išminčiaus geležiede. Tai yra tas tyrinėtojas, kuris, pavyzdžiui, išminčius mokosi, ne, kad mokintųsi ir perduoti žinias, tai tyrinėtojas semėsi žinias, kad pažintų dažniausiai save. Ir jis yra apie laisvę, apie nuotykį
Ir jis yra toksai netoks sausas kaip išminčius, va taip galima pavadinti, ne? Tai jo toks pagrindinis poreikis yra suprasti naujus dalykus. Kažką tai atrasti, pavyzdžiui, kas nors būtų įmonė teiktų kažkokias maisto degustacijos, ne, paslaugas ir panašiai, jau tikėtina, aš jau tokį turėčiau užuodimą, ne, kad galėtų būti tyrinėtojas, vien dėl to, kad jisai galbūt jeigu jų žinutė yra paragauk, ateik, patirk, ne, tie tam tikri žodžiai, tam tikri žodžių sąskambiai, jau man duotų tokį vat, prielaidą, kad tikėtina tai yra tyrinėtojas. Tai jeigu žiūrint iš asmens prekės ženklų, tai yra Radzevičius ir Starkus. Ne? Atsimenat, Pasaulio puodai išleido knygą, man atrodo, ir turėjo laidą Pasaulio puodai, paskui ir net ne puodai, ten būdavo, važiuoja per pasaulį, daug jie ten tų laidų visokių ten temų yra padarę, ragauja, patiria ir viskas toks yra toks gana lengvas eksprontėlis. Kitas yra čia jau pasaulyje labiau žinomas krokodilo medžiotojas. Jis, jam truputėlį liūdnai baigėsi, jį tikrai krokodilo suvalgė, ne? Bet jisai buvo labai tikrai, nes jis eina į pavojingas zonas, jisai rizikuoja, jisai nori kažkokį tai, kažką tai patirti, aš nelabai suprantu tų tyrinėtojų, bet jie kažką patirti, kažkokį tai nuotykį. Tai tyrinėtojas yra apie nepriklausomybę, apie laisvę, apie įkvėpimą, apie savarankiškumą, nuotykį. Ir kaip ir herojai jam galima duoti iššūkius, ne? Bet su tam tikrai žodis, kad ateik patirk, kažką sužinok ir panašius dalykus. Tyrinėtojo prekės ženklas yra Starbucks. Atkreipkite dėmesį į jų komunikaciją. Tai neįvardinta, bet ar jautėte laisvę, nuotykį, einam, tai einam, darom, tai darom, ne, viskas su lengvumu, be jokio ten smegenų knisimo savo, ne, einam tiesiog į nuotykį, darom, veikiam, gyvenam gyvenimą. Išminčius. Išminčius yra kietas riešutėlis. Išminčiui parduoti, žinokit, tikrai yra ką veikti. Nors, kaip sakant, visų pas žmonių smegenys yra vienodos, bet išminčiai truputėlį man kelia visada klausim, ar tikrai. Nes jeigu mes norim kažką išminčiai tokio parduoti, taip mes jį paimam per emociją ir panašiai, bet jis ilgiau laiką užtrunka priimdamas sprendimą, nes jisai po to, kai pagavo, noriu ir panašiai, kad taip jau ir pirkčiau, ne, bet jisai dar nueis patyrinės, pasižiūrės, etiketės paskaitys, internete panaršys, ne, jisai labai nepasitiki tą reklamą tokią šabloninę, ne, kuri va, tokia buka, ne, jie mėgsta intelektinį turinį. Tai vat, mes pagaunam jį išminčių tais pačiais būdais, kaip ir bet kurį kitą žmogų, bet mūsų socialiniuose tinkluose, mūsų internetiniai svetainiai, mūsų visur visuose kanaluose reikia žinoti, kad tas išminčius, jeigu jūsų yra tikslinis klientas išminčius, ateis ir tikrins jūs. Ir tikrins taip, kad pažiūrės ir website, ir socialinius tinklus, ir dar atsiliepimus apie jūs.
Ne? Dar YouTube'ai pasižiūrėsime. Tai jūs jau turite, kaip sakant, pasiruošti. Nes jeigu jūs neturėsite pagrindžiantės informacijos, ne, jūsų tam tikros ekspertiškumo, nu, kalbu dabar apie ekspertiškumą, ne, tai jisai, kad ir norės pirks, ne, bet jisai tikrai sunkiau padarys šitą sprendimą, nes jam tiesiog reikalingas tas užnugaris, ne, nes jūs neduodat jam tai, ko jis turi poreikį. Jis turi poreikį įsiskaityti ir save apgauti, kad vat aš išanalizavau ir nusprendžiau. Mes tai žinom, kaip sakant, su jumis, kad ten jis jau seniai yra nusprendęs, ne, bet vat, jam reikia duoti vat, tą žaidimą, ne, apie jūs paskaityti. Tai va tokie yra išminčiai. Kitas ir dalykas, kadangi aš gyvenu namuose su savo išminčiumi, tai jeigu man reikia kažkokią parduoti idėją, kažką daryti, kažką veikti ir panašiai, tai aš turiu pasiruošti. Negaliu ateiti, man čia suplasnojo, čia kažkas ir panašiai, ir aš jaučiu intuiciją mano ten ir panašiai, ne? Tai, nu, ne, su juo nepaeis. Tai aš turiu pasiruošti argumentais, faktais ir panašiai, nes aš tikrai manęs kažko paklaus ir aš turiu argumentuotai atsakyti. Ir jeigu aš neatsakau argumentuotai, tai mano pardavimas vyksta nevykęs. Tai taip vat išminčiai veikia. Tai išminčius, jeigu žiūrint apie asmens prekės ženklą, yra Einšteinas ir Austėja Landsbergienė. Kaip atpažinti išminčių? Ne? Suveskite į Google ir pasižiūrėkite. Jie dažniausiai yra ekspertai vienoje srityje. Tai jeigu kūrėjas, pavyzdžiui, gali turėti daug veiklų, nes jis yra apie daugia veiklą, tai išminčius dažniausiai bus specialistas vienoje absoliučiai tik nišoje. Ne, nes jam tai yra patogu. Atsiminkim, kad jis yra intravertas. Jam yra patogu gilintis į vieną sritį ir ten būti ekspertu. Pavyzdžiui, Austėja Landsbergienė ir grinai yra apie vaikų edukacijos srityje tikrai padariusi daug įtakos. Tai išminčius yra ekspertas, ne, intelektualus, kompetencija, mentorius, meistiškumas, išmintis. Bet labiausiai gal tą išskirčiau žodį intelektualumas. Per protą. Ne? Tai kaip atpažinti dar išminčių? Tai jeigu jūs mėgstate rašyti tekstus ilgus ir jūs turite tokį poreikį, kad jūs negalite parašyti tam tikros frazės, nes bijote, kad pagalvos, iš kur jūs tai traukiate. Ne? Tai jums būtinai reikia kažkokį pagrindžiantį faktą arba iš kažkur ištraukėt pacitavimą ar panašiai, kad gingdėvė nesuabejotų jūsų ekspertiškumu. Tai jeigu jūs turite va tokį jausmą ar panašiai, jūs tikrai turite bent jau nu, tą išminčių savybių. Ir dabar apie išminčių. Aš parinku tokią reklamą netikėtą. Tai yra Audi. Audi yra iš tikrųjų išminčiaus charakteristikos. Ir jie siūlo, jų žinutė yra apie mokslo progresą. Tik tai jie labai vizualiai taip parodo taip įdomiai. Thank you.
dėl laiko stokos, tada aš sustabdau, bet ten paskui yra, žinote, mokslo progresas. Einam į globėją. Kaip galima atpažinti globėją žmogų? Aš vis tada sakau, jam ant kaktos parašyta. Aš esu globėjas, aš globoju, aš turiu 10 šuniukų nuskriaustų, 10 kačiukų, aš rūpinuosi labai vaikais, aš aukoju savo potencialą, aukoju savo darbą, ne, aukoju save dėl kažko, dėl žmogaus. Dažniausiai dėl žmogaus aukojasi. Tai čia kalbu apie asmens prekės ženklą. Ir kaip pas mane, pavyzdžiui, ateina archetipas asmens prekės ženklas globėjų, ne, dažniausiai būna, kad jisai kalba, transliuoja savo žinutę globėjui, tiksliniui klientui globėjui, kuris veikia savo šešėlyje. Tai kaip pavyzdys, turėjau atvejį moteris Rebefinge, sąmoningas kvepavimas, ne? Ir jo žinutė yra kitai moteriai, kuri yra pamiršusi save. Tai žinutė apie tai, kad tau reikia sustoti, ateiti ir prisipildyti deguonės savo kūną, kad tu galėtum toliau kvepuoti buityje, kvepuoti šeimoje, kvepuoti darbuose ir panašiose dalykuose. Ne? Tai yra, tai va būtent kreipiasi į šešėlį. Lygiai taip pat, kai jūs žiūrėt kitus archetipus, ne? Pavyzdžiui, nebūtinai jūs galite kreiptis į jo teigiamas pusės. Galbūt tame lūžio taške, ne? Kaip pavyzdys lūžio taške, kuriame jūs surasite savo kodėl, galbūt ten būtent veikia šešėlis. Dėl to tos kortelės yra supergalios ir šešėliai. Tai tuose šešėliuose irgi galite atrasti savo tikslinius klientus. Tai asmens prekės ženklas yra beta, jinai save transliuoja kaip globėja. Kaip iš tikro gyvenime turiu tokių įtarimų, kad nelabai yra visokių ten kontroversiškų tų dalykų, bet į išorę tikrai eina visos žinutės apie tai, kad jinai yra globėjas. Jos betos virtuvė, ne, apie tai, kad reikia pasirūpinti šeima. Tai netgi Maxima, kuri yra irgi prekė ženklas, globėjo prekė ženklas, tikrai kiekvienas gal atsimena, bent jau aš tikrai atsimenu tokį šūkį iš seniau, aš Maxima tai net neapsiperku, bet mama Maxima. Nu, va taip įstrigo šitas dalykas. Tai pavyzdžiui, mama Maxima pasirenka asmens prekė ženklą, influencerį, kuris galėtų būti jų veidu. Tai marketingistai nesirenka labai kardinalaus, jie renkasi tokį žmogų, kuris transliuoja tą patį charakterį. Tai, pavyzdžiui, beta yra ne vieną kartą yra buvę Maximos veidų tam tikrose marketinginėse kampanijose. Tai globėjas yra apie besąlygišką empatiją, apie paramą duoti, apie saugumą, apie užuojautą, apie rūpestį. Tai jeigu jūsų prekė ženklas yra tam tikra žinutė, kad aš jumis pasirūpinsiu, ane, kažką padarysiu tokią, nužengsiu ekstra mylę dėl tavęs, ane, jeigu yra tam tikra žinutė, tai jau galima įsidentifikuoti, kad tai galėtų būti globėjo charakteristika. Ir būtent čia yra Maxima, kadangi jau nebėra YouTube'ai su beta varianto, tai aš tiesiog parinkau šiaip Maximos žinutę, reklamą, kaip Maxima, būdama globėja, transliuoja mums savo rūpestį. Nu, aš šiais metais iš Vilniaus parvežėm veganišką. Baltą mišrainę. Dar atvežėm vytintos jautinos karpačio. Ir sūrio tortas su... Karamelė? Ar ne per mažai čia visko? Nuo šiol net ir mažiausioje Maximoje pasiruoškite Velykoms. Mūsų Velykos visose Maximose. Maxima. Pajutote apie tai, kad visa šeima pasirūpinti, ne viską suteiksim, kad tik tai būtų tas
pilnas stalas. Einam prie mylimojo. Mylimasis, ne, jo supergalia tai yra empatija ir santykio ryšio kūrimas. Tas tokia gal su, šešėlinė pusė yra tokia įvardinčių labai dažnai matoma Instagrame, tai yra seksualumas. Tai jeigu jūs matote ten, pavyzdžiui, Instagrame pupytės tam tikras, ten papūstos lupytės, arba ten tokį apnuoginti petukai, arba ten toksai matomas iš vizualo tam tikras seksualumas ne, ir panašiai, tai jūs jau galite susidentifikuoti, kad šitas asmens prekės ženklas ar prekės ženklas veikia per savo šešėlį. Ar tai yra gerai ir blogai, kaip veikia, nežinau, nes pavyzdžiui, jeigu jisai kreipiasi veikdamas per savo šešėlį, jisai kreipiasi į tą patį mylimąjį per šešėlį ir jisai, kaip sakant, toks tokį traukia. Ne? Nes tas kitas veikiantis ne per savo šešėlį, asmens prekės ženklas, tai jisai transliuoja apie santykių kūrimą. Vat kaip tik šiandien buvo chalatų mokslas ir buvo Lauryna pasikvietusi Vidugirienę, Jurgita Vidugirienė. Ir jinai daro stovyklas mamoms su dukroms. Ir būtent jinai yra apie santykių kūrimą, apie tą pagarbų nuo širdų. Ir Lauryna jos klausinėjo, tai aš ten tą 20 minučių prieš šitą seminarą, aš ten irgi klausiau, ten kvepavau, ruošiausi būtent šitam seminarui ten. Ir jinai apsiverkė, nu, mes šiandien tokiam pažeidžiamumo toje temoje, aš ir ten sėdžiu, ten taip, ane. Nes jinai yra apie santykius ir jinai daro jos veiklą ir jinai, kai jinai kalba, tu iškart jauti, kad jinai yra apie santykių kūrimą ir yra tas mylimasis, kuriam yra labai svarbu turėti gerus santykius su savo artimaisiais, su savo kolegom, padėti kitiems sukurti irgi taip pat savo santykių. Tam, jeigu pasižiūrėsiu, labai įdomi jos yra istorija verslo kodėl. Tai yra mylimukas. Tai čia yra pavyzdys, būtent mylimukas, kuris veikia per savo šešėlį, Oksaną Pikul. Tai va tokių va, galima pamatyti Instagrame. Tai jeigu jūs galvojate, ne, ar kažkaip pagalvojate, kad jūs va, prisižiūrėtų gražių paveiksliukų ir panašiai, ir pagalvotų, kad aš norėčiau būti tokia. Nu, tai susimastykime, ne, ar tai mes einam per teigiamą pusę, ar per tą neigiamą pusę. Ne. Tai va dabar apie tą teigiamą pusę, tai yra Viktorija Šatkauskienė. Viktorija Šatkauskienė, jinai yra mentorė samoningumo, ne, bet jinai irgi labai labai graži moteris, labai elegantiška moteris. Ir jinai veda temomis apie moteriškumą. Dažnas pas ją yra klientas, tai yra moteris išsiskyrusi arba neturinti jokių santykių. Ne. Tai jos pagrindinės yra temos santykiai. Ne? Ir pasižiūrėkim vizualiai, koks yra skirtumas. Transliuoja vizualas vis dėlto tam tikrus dalykus. Ne? Ir yra sėdė elegantiška moteris, savim pasitikinti ne? Ir kaip ir tokį pasitikėjimą kelinti. Tai mylimasis yra apie grožį, jis yra apie jausmą, jis yra apie malonumą, ne? Apie romantiką, džiaugsmą, ryšį. Ne? Mylimasis mėgsta irgi, kaip ir valdovas, mėgsta prabangius dalykus, bet jis labiau yra, valdovas renkasi dėl prestižo ir statuso, ne, visai kitos priežastys yra. O mylimukas renkasi dėl grožio ir elegancijos, dėl visai kitų skirtingų dalykų. Gali pasirinkti tam tikrus prekės ženklus, kurie parduoda, pavyzdžiui, prabangius dalykus. Bet jie juos nu, jiems patinka, tai pavyzdžiui, kvepalai dažnai būna mylimojo prekės ženklo, tai kosmetologijos, jeigu apie asmens prekės ženklą, grožio salonai labai dažnai būna mylimojo archetipo. Tai turiu šiandien du pavyzdžius. Vienas pavyzdį, vieną tokį labai nusakomą, o kitą labai nenusakomą. Tai dabar parodysiu tokį standartinį, kaip kvepalai Dior transliuoja savo mylimojo charakterį. Miss Dior,
grows in roses. Mhm. Tai čia buvo tas menamas, ne? Bet aš žinau, kad mums labai blogai su laiku, bet nu, aš negaliu nepasidalinti papildomą reklamą būtent šitoje apie mylimąjį, nes jinai yra tokia, man asmeniškai tokia yra įdomi, vien dėl to, kad automobilis Alfa Romeo yra mylimojo charakteristikos, ne? Ir jisai per reklamą transliuoja kūrėjui. Alfa Romeo kūrė dizaineriams. Nes dizaineriai, ane, tas poreikis, kaip renkasi, ane, prisimenau, valdovas dėl prestižo ir statuso, kaip pavyzdys, mylimasis dėl grožio ir elegancijos, o kūrėjas dėl aptakių formų, dėl tam tikros bendro vaizdo, dėl lengvumo, ergonomikos, ane, dėl patogumo, dėl tokio bendro grožio. Taip pasižiūrėkim, kaip prekės ženklas transliuoja kūrėjui savo charakteristiką. I never dreamed that I somebody like I never dreamed that I somebody like no. Kadangi aš esu dizainerė, aš galiu sulyginti, pavyzdžiui, dizaineris kūrė logotipą. Kaip jisai kūrė? Per formas, ne? Kaip surasti tą tinkamą formą, ne? Kad padaryti kažkokią tai viziją. Ne? Tai Alfa Romeo transliuoja mylimojame charakteryje, bet rodo formas per vaizdą. Ne? Ir kūrėjas pagauna visą tai pasąmoninių lygmenį. Naivoliukas. Tai naivoliuko supergalios yra tikėjimas žmonėmis besąlygiškai. Kai aš buvau mokykloje, turėjau tokią draugę. Ir pagal horoskopą yra avinas. Aš dabar tais laikys nežinau, kas ten per archetipas ir panašiai, bet aš tikrai atsimenu, ką jinai man sakydavo. Tau visi žmonės geri. O jinai visada užsidėdavo ten 100 kažkelis saugiklius, ten kažkur pagalvodavo į priekį ir panašiai. O aš taip, kušia kas kur gali apgauti, ne? Aš niekada, pavyzdžiui, čia tokia dabar bus paslaptis, ne? Kai nėra vyro, tai aš ir kartais tikrai užmirštu duris užsirakinti. Aš neturiu poreikio, nes aš niekada negalvoju, kad mane kažkas apvoks, kažkas man atsitiks, kad kažkas mane nuskriaus kitas žmogus. Nes tai yra tokia super gale tikėti žmonėmis. Tas neigiamas, kaip aš ir pasakiau to istoriją, toks va, bent jau pas mane, tai yra tas kartais tas užsimerkimas prieš esamas problemas, nesgi kažkaip jos gal išsispręs. Ne? Tai, o šiaip naivuolis yra apie paprastumą. Jeigu jūs atsimenate, Coca-Cola irgi yra naivuolio prekės ženklas, ir aš iš vaikystės tikrai atsimenu apie tai, kaip važiuoja senis kalėdų senelis su Coca-Cola traukiniu, ten dzingul, ne? Tai naivuolis, kadangi jis yra toksai naivus, ane, tai jis įtiki rojumi, jis įtiki pasakomis, ir būtent prekės ženklai, kurie nori pasiekti naivuolį, ane, gali transliuoti per sentimentus, per vaikystę, ane, per neišsipildžiusius norus, nes naivuolis būtent galima tai pasiekti. Pavyzdžiui, mane
Facebookas atakuoja tam tikrais paveiksliukais. Ir kai ten mažos mergaitės arba maži vaikučiai su šuniukais, ne, arba ten dabar AI labai populiarus, kaip AI nupiešia, tai aš turiu tokį netgi įprotį, kaip žmonės, pavyzdžiui, Messengeriu susirašo, tai nueina į gifą, kad emociją palaikytų, ne, o aš turiu tokį įprotį, išsisaugoju tam tikrus tuos gražius paveiksliukus, ežiukus visokius, šuniukus, retriverius, ančiukus ir panašiai, ne, ir kažkokiai susirašinėjom Messengeriu kažkokią tą informaciją ir reikia kažkokią palaikyti emociją, tai kiti žmonės gyva ima, o aš iš savo duomenų banko visokių netikėtų šuniukų, ančiukų, visokių kiškučių ir aš taip tiesiog palaikau tą emociją. Ne? Ir Facebookas mane nuskaito ir mane atakuoja, jis žino, ką aš mėgstu ir man siunčia vizualą tokį. Tai kai kūriu būtent naivuolio šitą kortelę, ne, aš AI, kaip mes... Tai čia yra pati gražiausia mano kortelė, kur tas su dirbtiniu intelektu, nes aš ją taip ir įsivaizdavau, aš ją taip ir užvadinau. Man turi būti mergaitė su daugeliu, su tortais, su saldainiais, ne, čia kaip, pavyzdžiui, Gretutė ir Jonukas, ne, kaip ten buvo namelis, ne, ir ten buvo namelis iš torto, ne, tai naivuolis yra apie tai. Tai mano draugė Liucina Rimgailė yra naivuolis, nes būtent aš ją irgi kūriau prekės ženklą, asmens prekės ženklą, bet labiau ėjau kaip vizualinio identiteto dizainerį, o ne kaip strategija, tiesiog jai padėjau tam tikruose klausimuose. Tai jinai irgi darius ir ne mano testą, darė ir ten užsienio testus ir visi tą patį rodo. Esu naivuolis. Ja? Tai jinai yra visada apie pozityvą. Naivuolį visada galima atpažinti per pozityvą. Komunikacijų, niekada nerasite jos verkiančius, niekada kalbančias apie problemas, niekada, nes jisai netiki, kad problemos, jis jų bijo, tu prisiminkime, ne, šešėlis, mes jų bijom tų problemų, tai kodėl mes apie jas turime kalbėti, ne. Tai naivuolis visada apie pozityvą, apie gerą nuotaiką ir paprastumą. Tai harmonija, autentiškas, paprastas, tai karojus, pasitikėjimas ir optimistiškas. Optimizmas – žodis, kurį galima, nu, tokį kaip raktažodis. Ir dabar norim parodyti Heinz prekės ženklas. Jie yra naivuolio. Ir čia gal jų pagrindinė tokia mintis ir žinutė parodyti, kad kaip kečupas, o ne kokie jie yra paprasti. Ir čia jūs pasižiūrėkite į aplinkas. Ateina naivuolis į visai kitą aplinką, valdovų aplinką. Ir kartais, va, kaip atsimenu, pasakiau tą istoriją, tas maža, su bateliais, ane, tai vat, ir kai tu nesupranti, kad tu esi naivuolis patekęs į tam tikrą terpę aplinką, ne, ir kai tu nepriėmi savęs, tai aišku, tu gali blogai jaustis. Bet šitas vaikinukas, tai ne, jisai viskas su juo yra gerai. Jis jau bent jau žino, kad aš esu toks ir su manim yra tikrai viskas gerai. Pasižiūrėkim. I've got an idea for a Heinz ketchup commercial. I was at this super posh restaurant. Super posh. The type of place that has chandeliers and paintings on the wall and way too many forks. The music was playing? Maybe it was jazz. No, definitely not. The hostess walks up to me and she said, Mr. Sheeran, is this your first time dining with us? And I say, yep. The waiter comes over. He's telling me about the specials. Super fancy, fancy vegetables, fancy sauces. I said, sounds fancy. So fast forward and the food comes. The waiter goes on to tell me, we are proud to present this farm to table, blah, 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 hosh and fancy, blah, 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 with a side, blah, blah, blah. You know, the food looked good. I just thought there was something missing. So I reach into my bag and I take out the only thing that can complete me. And at that point, the whole world came to a stop. And the waiter was screaming through his eyes. So that's my idea. Do you want to do it? Labai gerai iliustruoja naivuolį, patekusi į visiškai galbūt valdovų magų aplinką.
tas kontrastas yra labai didelis. Pilietis. Pilietis yra apie, kaip čia apibūdint, apie aš esu hebrantas, ne? Aš esu tas, kuris su tavim eisiu padraugausiu, barbekiu pakepsiu. Aš esu tas žmogus, kuris esu labai paprastas. Ir dažnai kartais būna tam tikrų įmonių vadovai, irgi piliečiai, kaip juos galima atpažinti. Turi didelę įmonę, bet vaikšto į savo įmonę su kedais ir su džinsais ir su marškinėliais. Ne? Nėra tų fancy šmancy reikaliukų. Ne? Tai jau galima atpažinti, kad jisai gali būti iš piliečio. Tai, pavyzdžiui, jeigu žiūrint prekė ženklą, tai džinsai yra piliečio prekė ženklas, nes džinsus visi dėvi. Kaip dar galima atpažinti prekė ženklus, ne? Kai jie siūlo kainos ir kokybės santykį. Kai asmens prekės ženklas nori paimti didesnę auditoriją iš skirtingų sluoksnių, ne, nuo žemiausio, aukščiausio ir galbūt net aukščiausio. Ne, ir jie yra visada viduriukyje, ne, su kainos ir kokybės santykiu. Pilietis dabar neigiama savybė, kaip asmens prekės ženklas. Pilietis kartais būna toksai, kur bijo išsišokti, jų nepaimsi su žinutė apie išskirtinumą. Nes jie yra tokie, kartais būna pilkosios pelės sindromą turi. Tai jeigu būtų koks nors, kaip galima piliečius atpažinti, pavyzdžiui, jeigu yra kažkoks tai pranešimas, ne, ateinam į auditoriją, visi žmonės ateina į auditoriją, tai pilietis sėdės gale, pačioj paskutiniai vietoje. Ne, čia su šešėliu turiu menį. Nes jie tada kaip ir tokie nori, kaip čia, įsitrinti į miną. Į minę, neišsišokti. Jie be galo jų didžiausias poreikis yra priklausyti prie kažkokios tai bendruomenės. Tai jeigu būna teste, ateina žmonės pas mane ir yra teste pilietis, aš, vat, būna tada klausimas, kokią bendruomenę nori kurti. Nes dažniausiai yra tas į poreikį sukurti bendruomenę. Tai būtent testas ir parodo šitą dalyką. Ir tikrai ten yra kažkokių ketinimų vizijoje, ne, kurti tą bendruomenę, bendrauti su žmonėmis paprastai, lengvai. Taip, asmens prekė ženklas yra Marijonas Mikutavičius, dainininkas, žvaigždė, ne, jį visada pamatysite su džinsais, su marškinėliais, ne, jisai į bet kokią didumo sceną, jisai lipa paprastai atrodant, ne, jisai toks, kur man neįdomus tie sluoksniai, aš galiu ir tokiam sluoksniai gerai jaustis ir ten kažkokiam tai super duper fancy šmensi, ne? Nes atsimenam, jie yra taip tam pačio, toje pačioje, tame pačiame žiede, kaip ir naivuolis, ne? Jie tokie paprastuoliai, bet neprasti. Tai pilietis yra tikras, sąžiningas, jungiantis, jis yra apie kaiminystę, draugystę, jis yra patikimas, žemiškas. Ne? Jis irgi yra apie ryšio kūrimą. Kaip galima pažinti, irgi, jis yra apie, kartais būna apie tautosakiškumą, ne? Apie vertybės yra tradicijos, šeimos tradicijos yra vertybės. Ne? Tai va ten irgi galima atpažinti, kad tai galėtų būti piliečio prekė ženklas. Ir Lidlas. Lidlas, Ikea. Ką atsiminkim, ką jie siūlo. Na, į Ikea jūs galite nuo pigiausio iki brangiausio daikto nusipirkti. Sofą nuo pačios paršiausios kokybės iki aukščiausios, kuri galbūt net ir siekia tam tikrą kainą, kur kituose salonuose yra tokia iš aukštesnių kainų. Ne? Lidlė, ne? Lidlė galite sluoksnį kokią tas nuo pačio žemiausio iki pačio aukščiausio. Visi mėgsta Lidlą. Ne? Tai kaip būtent tai yra piliečio charakteristika. Ir dabar paklausykit, kaip transliuojama žinutė. At Lidl, we're big on quality. Quality for all. So he can keep the carnivores, herbivores, and onesomores happy. And they can keep this little one in fresh nappies. That's yours. And when you're into a bit of Saturday night entertaining, Saturday night entertainment, or even... It's a dog poo. It's got...
komentaras. Ištirinantis socialinės ribas. Piliečio žinutė dažniausiai kažkur turi būti paslėpta, nes jis yra apie visus, nes jis yra apie susibūrimą, susiniveliavimą su visais. Juokdarys. Su juokdariu yra tokie reikaliukai. Dažniausiai juokdarį įsivaizduoja tas, kuris juokina auditorijas, ne, jis yra pats juokingas, humoristas ir panašiai, bet nebūtinai. Neapsigaukit. Pavyzdžiui, specialiai aš įdėjau, prieš tai kažkada seniai buvau įdėjusi Byną, ne ponas Bynas. Ir kai ateidavo studentai mokytis brendo, tai jiems kažkoks būdavo supurtimas. Kaip lygiai kažkada tai įdėjau į mylimą, į tik Oksaną Pikul, nors ir žmogus yra mylimasis, jiems iš karto atmetimo reakcija, aš ne, nes vėlgi neuronai veikia tam tikrai, susitapatina ir sako, kažkas čia piestų stojasi plaukai, kažkas čia yra ne taip. Tai aš pašalinu poną Byną, na, ir įdėjau būtent iš Seksas ir miestas Samantą. Nes būtent Samantos charakteristika yra irgi juokdario. Nes jinai yra apie tai, kad yra toksai malonumo vaikimasis, toksai lėbovimas. Ne? Jinai tokia beskrupulų, ne? Ieškanti malonumo. Jos atveju sekso. Ne? Tai netgi per tokį veikimo būdą reiškiasi juokdarys, nes jis yra malonumo tenkintojas. Kai žmogus ateina į sceną, ne, kad ir groti ar kažką tai atlikti ir panašiai, ne, ir jeigu reiškiasi juokdarys, jis irgi eina prisipildyti malonumo. Ne? Tai pavyzdžiui, šitam mylimajama, ne, irgi yra svarbu malonumas, ne, skaidriai tikrai buvo atradėta žodį malonumas, ne, bet malonumas, ne, kad per ryšį, per santykio kūrimą ir panašiai, per visai kitus poreikius. O čia yra toksai gyvuliškas malonumas, ne, jis yra toksai kitoks malonumas. Taip, Juozas Erlickas irgi atitinka, bet jis turi tokį intelektualinį humorą, pavadinkime, ne? Tai Juozas Erlickas, kaip asmens prekės ženklas, atitinka juokdario apibrėžimą. O dabar pasižiūrėkime reklamą Čytos, nes Čytos prekės ženklas yra juokdarys. Čytos has popcorn now? Hey, I'm gonna need you to... Never mind. Can't touch this. Help. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Get off. Nope. I trust you. Why? Have a time. I touched it. New Tito's popcorn. It's a Tito's thing. Paskutinis archetipas. Tikėtina, galbūt pats laukiamiausias yra kūrėjas, nes mes dažniausiai auditoriją, visą savo žinutes transliuojam dažniausiai kūrėjoms, nes pačios esame kūrėjos. Ne? Tai kas iš jūsų yra, gal galite sudėti pliusiukus kūrėjos? Bent jau turi iš tų trijų dalių, turite būtent šitą charakteristiką. Laurina, ar tu galėtum man pasakyti, jeigu esi? Aš galiu padėti atsakyti. Aha, gerai, labai ačiū tau, Žvilė. Taip, tai pliusiukų tikrai yra nemažai, 1, 2, 3, ir Ingrida atsakė, kad apie 25% jaučia, kad yra kūrėja. Nu, labai faina. Tai kūrėjo super gale, kas yra ir kitai žodis galbūt prakeiksmas. Nes ta supergalė, kaip aš pasakau naivuolėje, maniau, kad tai yra neigiama savybė, tai dažniausiai kuries identifikuoja, kad tai yra kažkoks tai prakeiksmas, kuries netelpa į rėmus. Jisai turi daug veiklų ir savęs niekaip nesusideda į vieną. Jiems dažniausiai aplinka sako, nu kiekgi tu čia dar darysi, nu tai kaip balionėlis nuskrisi tenai ir panašiai, ne? Ir jums viskas yra įdomu. Kūrėjas turi 100 idėjų ir 101 sprendimų.
kaip jas gali gyveninti, tik neturi rankų. Kūrėjas kenčia nuo idėjų srautos, nuo vizijų, kaip ten, kur ką galėtų įgyvendinti ir panašiai. Tik tai kartais jiems trūks nuo to tikslingo veikimo. Bet jeigu kūrėjas turi savo viziją, ne, tai dabar papasakosiu, kaip jisai veikia. Jeigu su palyginimu, jeigu valdovas turi tikslą, jisai eina kaip strėlė, kaip lazeris. Ne? Ir dar su savim armija vedasi. Ne? Jei o kūrėjas kaip eina, jeigu jisai turi viziją, tikslą, tai jisai eina kaip eglutė. Einu čia, oi, kažkas įdomaus, biški pasuku čia, biški to paragauju, kažką pabandau, kažką pasiemu ir grįžtu vėl į savo tikslą. Einu ir oi, ir va čia kažkas įdomaus, pabūnu čia, pasiemu tą ir vėl grįžtu į savo tikslą. Bet žinant šitą eglutės principo teoriją, ne, tai nereiškia, kad jis nenueina iki savo tikslo. Jisai veikia, veikdamas per savo patirtį. Jam įdomu, nu, jis negali atsispirti nuo to įdomumo. Jis nueina, paragauja, pasiema patirtį ir paskui tą patirtį taiko, eidamas toliau procesu. Jis pasiem ir daro praktiškai. Kaip, pavyzdžiui, išminčius kažką kažkur daro, tai jisai teoriškai labai daug suka galvoj, minčių ir panašiai. Tai kūrėjas impulsyviai, jisai veikia pagal intuiciją. Dažnai, bet kurie paklaus, kodėl tu tą nusprendį padarė, aš sakys, nežinau. Nu, nes man patinka, arba, vat jaučiu, ne? Ir tai vedamas yra intuicijos, intuicija pas yra be galo galinga. Ir jisai tada turi tą poreikį amžinai tobulėti. Ir mano, pavyzdžiui, kolegė, tai jos irgi toksai dalykas, amžinai gyvena savo vizijoje ir kartais užmiršta, kaip, pavyzdžiui, transliuoja tam tikras komunikacinės žinutes su tokiu mintim, su tokiu kontekstu, kad visi žino ir jinai transliuoja savo viziją, nors tos vizijos niekur nėra, ne, bet jinai gyvena toje vizijoje. Ir sakau, tu neklaidink žmonių, sakau, grįž, sakau, turėktų tą viziją eikiai panašiai, bet negyvenk joje, tiksiau gyvenk joje, bet netransliuok į išorę. Tai va čia toks lengvas gali būti paslydimas. Šešėlis. Labai faina turėti klientą šešėlyje, nes labai galima jam daug ką parduoti. Tai jo didžiausias yra poreikis, kad kažkas išspręstų jo problemas, nes jis yra daugiadarbis. Pavyzdžiui, ypatingai virtualus kokie nors asistentai pasisiūlintų tinkamai žodžius pasakę, ne, kreipdamasi pas darboholiką kūrėją. Kūrėjai yra dar turi tokį tik perfekcionistai, ne? Jeigu jie kažkur ką daro, ne, tai jie nori padaryti tobulai, gyventi tą savo viziją. Bet jie turi tą, vat, kadangi jie labai daug dirba, ne, bet ir dar kitas dalykas, nemaišome kūrėją su menininku. Tai yra du atskiri žodžiai. Kūrėjas yra verslo inžinierius. Menininkas yra balamutas. Aš tikrai buvau dailės akademijoje ir turėjau tų visų menininkų kaip pavyzdys ir aš ten dusau ir miriau. Ne? Nes jie yra neverslininkai. Jie masto, oh, kaip sutransliuoja, ten kažką kuriu ir panašiai. Tai čia yra menininkas ir jis netgi nėra archetipas. Aš gavau dovaną, ne, iš Dievo, iš kažkur ir aš tiesiog su jie einu. Jam tikėtina visai veikia kitas archetipas. Bet mus, kūrėjus, kurie turi irgi galbūt papildomą dovaną, kažką tai kurti, nerti, konstruoti, daryti, aplinka dažniausiai įdeda į tą dėžutę, oi, tu menininkas balamutas, ne? Man taip dažnai sakydavo, ne? O tai sugalvoji tu tenai. Niekas nevertina mūsų idėjų, nes mes tokie sugalvojam, bet iki galo nepadarom. Mes darboholikai, ne, bet ne iki galo padarytojai. Tai aš atsimenu, kai aš susidentifikau, kad pas mane labai yra stiprus šitas kūrėjo archetipas, tai aš sau pasisakiau paslaugoj. Aš negaliu būti tas žmogus, kuris užbaigia darbą. Mano stiprybė pradėti, mano stiprybė užvesti tą ratuką, ne, kažkokį tai darbą, bet aš turiu turėti papildomų žmonės, kurie galėtų užbaigti. Ir visur slysdavau, neįsidentifikavau šito dalyko, aš visur slysdavau,
Ir ypatingai, jeigu ateidavo valdovas, ne, ir ašgi žinau, kad jam reikia termino, ir aš ir neturiu tų paskutinių rankų, ir aš ten per visą tą dūsauju prie to kompiuterio, savo protą knisu, tai kaip tu Vilma nesus, kaip, o aš sėdžiu ir man nėra srauto. Ir kaip tu paaiškinsi, pavyzdžiui, valdovui klientui, man nėra srauto. Nes, pavyzdžiui, kai tu pagauni tą srautą kažkokį tai kūrybinį, tai tu gali ten tuos kalnus nuversti. Nes mes yra veikiami impulso ir ta mūsų galia su ta įduoti tą impulsą. Tai dažniausiai, pavyzdžiui, labai kūrėjai labai yra geri šitose kūrybinėse agentūrose. Yra tie, kurie idėjų generuotojai. Mano vyras dirba VIX kompanijoje ir ten yra krūva dizainerių, nes jie yra internetinių svetainių builderiai, kaip čia, neatsimenu, lietuviškai vadinasi, ne? Ir ten yra krūva dizainerių. Ir aš atsimenu, pasakai savo vyru apie tos, jisgi turi čia kurėja tokia, apie tos kurėjus, apie tą archetipus ir visus dalykus, ir jisai sako, žinai ką, turi tokį darbuotoją. Sako, nu jis pastovi, turi visada krūvą idėjų, bet kai reikia daryti, kažkaip nėra jo. Bet jis tiek turi krūvą visokių idėjų, ne? Bet nu, mat, yra ta savybė neužbaigti iki galo. Tai vienas iš pavyzdžių asmens prekės ženklų yra Algirdas Karalius. Jis dabar kaip tik šiuo metu yra mano mokytojas. Ir aš pati jį susidentifikavau, kad jis yra kurėjas, nes jisai kalba mano kalba. Kokia tai yra kalba? Jisai, kai sako pranešimą, sako kalba webinarus ir panašiai, jisai kalba struktūra. Absoliuti yra struktūra, absoliutus yra algoritmavimas informacijos ir kalba metodikomis. Tai jeigu jūs norite pasiekti kūrėjus, pradėkite savo komunikaciją, jeigu jūs esate kūrėjas pirmiausia ir norite pasiekti kūrėjus, pradėkite įsivedinėti šitus žodžius, nes natūraliai pas kūrėjai yra tas poreikis tą informaciją ne taip skaityti, vat, skaitau, vat, per, pavyzdžiui, mylimieji rašo per jausmą, ne, tas jausmas, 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 o kurieji skanuoja tekstą. Jie skanuoja tą paskaito, tą blokus, o tokius jie deda tam tikrus blokus. Kodėl yra, sakiau, kad jis veikia per tas, yra verslininkas inžinierius, ne, tai jisai stato, jisai smegenyse, nes turi labai gerą vaizduotę ir jisai stato tuos blokus. Man tai aš vadinu tam tikrą informaciją, tai aš jau balionus piešiu, ne? Ir man kažkas kažką pasako ir aš jau mintysę struktūrizuoju viską, ne? Jis čia pasakoja tą, aš tada įdedu į metodiką, ha, čia sujungiu, čia ta metodika, oh, čia tas galiu sujungti su tuo ar su tuo. Ir man tie balionas, junginiai ir panašiai, ne? Ir, pavyzdžiui, kas žinote, flowchartus ir panašiai, tai man kvadratas su tuo jungiasi ir panašiai. Tai būtent Algirdas Karalius visą informaciją taip ir sistemina. Plius, gal kas, nu, nežinau, ar jūs esate jo klausę, kaip jisai turi 50 knygų klubą ir, pavyzdžiui, knygos net nereikia skaityti, jisai esmė yra surezumavęs video, ne, pasiema popierių ir jisai viską subraižo. Tai aš, pavyzdžiui, pradėjau, kai mokintis iš pradžių, tai kai pradedantį lektorę, visada reikėjo tų skaidrių, ne? Nors iš tikrųjų lektorius ruošia, kad jie galėtų eiti be skaidrių. Bet kai tu pradedi, tai to reikia kažkokio tai užnugario. Tai aš visada tas daug skaidrių prisidarydavau, nes aš tada saugiau jausdavausi. Paskui, kai gaunu tam tikros patirties, aš pradėjau irgi pradėti piešti, raižyti. Ir dabar, pavyzdžiui, kai einu jau gyvai, ne, tai pas mane yra toksai dalykas, kad būtinai turi tas būti flowchartas, kur su markeriu aš paišau, braižau ir net nebesidarau skaidrių. Nes tiesiog žinau, ką aš turiu papasakoti, kaip ką nubrėžti, ir žmogui netgi vizualiai labiau yra įsimintina, kai žmogus procese kažką tai piešia ir daro. Tai čia tiesiog toks vat, Algirdo Karalio veikimo būdas yra grinai kūrėjo veikimo būdas. Tai apie ką tas kūrėjas yra, jis yra apie inovacijas, apie turi tą kontrolę irgi, ane? Bet ta kontrolė nepasižymi užbaigtuose darbuose. Čia atsimenkim šitą dalyką. Ne? Turi beprotą didelį kūrybiškumą ir daugiaveiklininkas. Labai būdinga daugiaveiklininkystė ir kai yra daug veiklų, jisai tiesiog nesusitvarko.
ir kas nors pasako jam, tu susiaurėk, eik vieną vagą, tai jam ten visur šaudo visus saugiklius, viskas tenai sproginėja, nes tiesiog tai yra visiškai nesuderinama su jo vidumi. Kai šitą reklamą atrado mano kolegė, kai mes seniau dar tik sustartavom su Brand ID projektu, ir jinai, kai atrado šitą video, atsimenu jos žodžius. Žinai, ką sako? Aš supratau, kaip tu matai pasaulį. Nes aš taip būtent jį matau. Prieš tai pasako apie struktūras ir panašiai, ne? Bet be tų struktūrų aš tas struktūras aprengiu personažais. Kad tu žinotum, tu žiūri, bet tu tik vienintelė praktiškai ir girdi. Ar ir pas jūs viskas silpnai? Negirdėjau, Lurina, kažką sakė, nes garsas ėjo. Vilma, tu vienintelė žiūri ir tu vienintelė girdi. Tai ką, tai garsas nelabai pasiekiamas. Bet tik šitos reklamos? Ar girdisi? Jolita rašo, kad girdisi. Bet ar pakankamai garsiai. Bet jau čia yra paskutinė reklama ir mes užtrukome pagal savo laiką tik tai 15 minučių, ne taip baisiai pagal savo planą. Ne? Beveik. Tai rezimuojant, ne? Praktinis archetipų pritaikymas, kaip galima pritaikyti archetipus, tai yra daugybė būdų sąrašas, ne? Kai susidentifikuojam savo unikalų charakterį, kuris gali vizualiai, tekstiškai pasireikšti, netgi per muziką, ne, per tekstus, per pasirodymus, per įvairius dalykus. Tai netgi gali būti per aprangą, nes mūsų apranga irgi transliuoja tam tikrus archetipo bruožus, poreikį, skonį. Tai mano yra klausimas, ar pasiekiau tikslą, susidentifikavote savo unikalumą ir išdavėte leidimą savo būti pažeidžiamai. Palinksėkite, prašau, galvą. Ne, geriausias čia pliusiukas negu čiate. Tai ar pasiekėm tikslą, ar ne, kad parduoda istorijos? Taip. Su kainom kyla savivertė, žinant verslo ciklą. Ir atskleidus savo unikalumą, pradedi veikti tikslingai. Ir nebežiūrėti kitų. Nekopijuoti, ne? Nes tokios, kokios esame unikalios ir tokios, kokios esame, visiškai galime pasiekti savo tikslinius klientus. Ir mus perka tokios, kokios esam. Kurias palinksėkite dar galvą arba rankytę pakelkite, kurias ištiko daug aha momentų. Tas suvokimas atėjo, ar ne, kad kokie mes visi skirtingi, ir tame yra viskas tiek gerai, kaip geriau būti negali. Ir čia turėjo ateiti suvokimas, kad kodėl aš konkurentų neturiu. Ne? Net realiai bus. Tai gerai. Ir kadangi tai yra labai vėlus vakaras, tiesiog turiu labai nuoširdų klausimą, kas iš jūsų konkrečiai norėtų sužinoti, kaipgi sugreitėti, kokiais būdais galima, kaip pasakojom, tas laivas štilius vienas eini, ane, bevėjo, štilis, ane, kaip sugreitėti, kaip tas būres išskleisti ir pasiekti tą Atlantą ne per 3 mėnesius, ane, per skrieti, o per savaitę. Čia mes metaforiškai, ar ne, Atlantą perskridau rimas per 3 mėnesius.
Tačiau versle mes, tarkim, toj nematomoj zonai, kiek mes metų praleidžiame, ar ne? Taip. Primink kitą zoną, ar ne? Vėlgi mes skaičiuojame nebe mėnesiais, ar ne? Aš skaičiavau dešimtmečiais. Pagal tą būtent metodiką Blair-Singer yra tas nematoma zona yra 2 metai. Bet pasiemusi brendo strategiją, aš įdama į naują veiklą, aš susiakceleravau per 1,5 metų. Tai klausimas, kas nori sužinoti, kaip susigreitėti? Prašau rankelės pakelkite, prašau. Nes tas noras yra labai labai svarbu. Be noro mes sakom, labanakt viso gero. Žinau, kad ir šito norit. Tiesą pasakyt, labai smagu su jiems. Labai, kaip matai, ir priširdelino. Ir tu tik pasako greičiau. Tu tik pasako greičiau. Tai, Laurina, aš norėčiau tave pasimti į tą pasakojimą. Kartu tai tiesiog apie tai, kaip pradžioj užsiminėm, kad šį kartą mes ne konferenciją pristatinėsim. Nes vakar mums ištiko aha momentas, kada mūsų mentorius Algirdas Karalius, aš tarp eilučių pasakiau, jis, aš taip supratau, kad nu, tokį dalyką jisai pasakė, kad mūsų šitas klubas, šita idėja, klubas Leader In, turėjo gimti dar tik po 2 metų. Ne, jisai turėjo gimti po spalio mėnesio konferencijos. Mes turėjom visą strategiją, pasidarė visą viziją ir panašiai. Tai Vilma, ačiū tau. Kaip? Ačiū tau. Prašom. Ačiū, kad tu man priminėjai. Tai yra metų gale, ir jisai sako, jūs tiek laiko apvoksite, žinia, savo žmonės. Jeigu jūs nepaleisite jo dabar, paleiskite skaidrę. Tai todėl mes planavome, kad tai bus metinis klubas, bet paskaičiavome, kad per 6 mėnesius galima pasiekti tą greitintuvą. Tai va, kas įeina į tą klubą lyderį? Beje, pati sugalvojo pavadinimą. Išjaučiu. Aš kūrėjai. Tai va, tai yra 10 online dirbtuvių, kurių vertė yra 452 eurų. 11 grupinių sesijų ir po dirbtuvių. Tai yra ten, kur mes išsikeliame tikslus, išsiaiškiname veiksmus, kuriais veikiame ar ne, tam, kad mes galėtumėm susigreitinti, kurio vertė 630 eurų. Video biblioteka. Tai yra tam, kad kiekvienas kūrėjas neklaidžiotų, bet turėtų labai aiškius įrankius, pavyzdžiui, kad ir Zoom, StreamYard, kad kiekvienas galėtų įgarsinti savo verslo balsą, ne? Dirbtinis intelektas. Kokių dar įrankių nepaminėjau? Canva. Canva, kas be ko, ne? Calendly, business... užkrito business gmail. Tai yra visi tie svarbus įrankiai, kurie reikalingi tam susiefektyvinimui ir savo verslo įgyvendinimui. Toliau, 3 dienų viešo kalbėjimo dirbtuvės su Sandrija Kudirkaite. Tai ta, kuri jau ne vienerius metus ar ne jau 2 metus mus ruošia, tai ir kurio vertė 1200 eurų mokymų 3 dienų. Taip pat į šitą klubą įeina 4 dienų bilietas į konferenciją brandvumas ir viskas įskaičiuota. 4 dienas. Valgom, miegam, visos resursų atstatymo sesijos. Ir viso šito klubo vertė 6 mėnesių yra 3250 eurų. Prašau, darykit tą skaidrę. Bet tu nepasakėjai esmės. Prašau, tu ją pasakėjai gerai. Esmė tame, kad šitas klubas greitina jūs į ekspertus įeiti į rinką. Ir tas, žinot, kaip yra tortas ir yra ant torto višnaitė. Ne? Neveltai aš pasakiau tą istoriją, kaip aš ėjau į konferenciją ir padariau pardavimus, turėjau dirbtuves, turėjau pritraukti 10 žmonių ne? Ir aš padariau 80% per 20 minučių pasakius pranešimą 80% pardavimų, kai mane buvo tinkam, kai buvau tinkamai paruošta. Tai mano čia yra ta, kaip čia, sena idėja, ne?
aš esu jau seniai, kai kūriau konferenciją, esu seniai užsirašusi, kad konferencija yra tas tiltas, ne, tarp tų pradedančių ekspertų pranešėjų, ne, ir tos auditorijos. Tai būtent šitas klubas ir įgyvendina konkrečiai, labai konkrečiai tą idėją, kad mes norime sukceleruoti ir paruošti ekspertą rinkai. Kad jis būtent šitą grandinėlę 5 žingsnių, ne, mes jį paruošim, kad jisai spalio mėnesį 10 dieną, 10-4 žmonės, nes ne visi galės stoti, bet mes suteikiame galimybę, ne, pasiruošti ir kad ateitų 4 žmonės, nes jiems mes paruošime vietas, kad jie galėtų atsistoti ant scenos ir pasakyti savo istoriją. Pasakyti ir susikurti savo reputaciją. Tai yra pasitikėjimą. Vilma pasakojo, tačiau nelabai to akcento. Aš labai primenu, kito seminaro metu aš kalbėsiu apie tai, kas tas yra 4P. Tai yra, kada žmogus perka tik tai tada, kada pažįsta, tada, kada pamilsta ir supranta, kaip jūs tai darote, ir tada, kada jumis pasitikė. Koks geriausias ir greičiausias pasitikėjimo sukūrimas ir pasakymas, kad aš esu verta, kad aš esu savo rinkoje ekspertas. Atsistok ant scenos. Ir ne šiaip sau, kad atsistok ant scenos, bet šalia milžin. Aš dar praeitais metais nežinojau, kad stovėsiu šalia Algirdo Karaliaus. Aš nežinojau dar praeitais metais, kad per konsultaciją aš sakysiu, Algirdai, myliu jūs, kad kartais susitikus ir bučiuosiu. Ir jis sakė, man tai labai patiks. Tai, kas žino, Algirdas kaip šneka, burbuliukas toks, negali, taip juokiausi. Aš prieš metus laiko nežinojau, kur vienas užlipimas ant scenos, kokiu raketos greičiu išneš. Kalbu ne tik apie Algirdą Karalių, tačiau žymiausią viešojo kalbėjimo ir pardavimų lektorį, mokytoją Sandriją Kudirkaitę. Beje, su šitais žmonėmis mes dirbame ir kituose projektuose ir neveltui pasiėmė meme geriausius, nes jie yra savo rinkos ne tik ekspertai, bet mes juos mylime už tai, kaip jie daro, kokios yra jų stiprios vertybės. Žinoma, tas Žydrūnas Adauskas, kurį praeitais metais nuo scenos norėjau nuspirti vien dėl jo, kad atėjo ir chaosą sukėlė ant mano scenos, paėmęs mikrofoną ar ne, bet jis yra šiais metais tas žmogus, su kuriuo gera pasitarti, kuris apsirengė chalačiuku, turbaniuku, ar ne, ir kuris ant tiek savas ir kuris veda, dalinasi ir pasakoja, ar ne? Ir kas be ko, mūsų Mindaugas Valickas, tai yra mąstymo keitimo treneris. Einu aš pasibėję asmeninės sesijas. Jis irgi tarkuoklis. Ir stovėti su šitais kažkada laikytais autoritetais ant vienos scenos, būti ne tik yra garbė, tačiau ir pasakyti, kad aš turėjau galimybę, susikūriau atsistoti šalia jų, kokia tai yra reputacija ir pasitikėjimas. Todėl lyderim klubas ir yra skirtas išmokti savo istoriją, savo ekspertiškumą. Nenoriu to žodžio sakyti parduoti, bet pateikti savo svajonių klientui, kad pasitikėtų. Tas mikrofonas rankose daro savo, ar ne? Tai brand pamatas, ne? Žiūrėkite, mes kiekvieną dieną turime po laisvą vietą ir ne šiaip savo, mes turime tam tikrą temą ir galvojame, kad mes surasime ekspertą. Bet realiai mes norime jį sukurti, suteikti tam žmogui, kuriuo niekas dar netiki, galimybę pasakyti, kad aš tavimi tikiu, tu esi vertas šitos kėdės. Ne? Vizuale, komunikacijoje, pardavimu, pažiūrėkite, vietos yra ir šitos vietos gali būti jūsų. Ir mes kalbam ne tik apie šitą sceną. Visi šitie mokymai yra sukurti taip, kad jūs savo versle susikursite savo sceną. Vesite seminarus, vesite webinarus,
būsite kviečiami kaip lektoriai. Tai yra tokia natūrali pasekmė ir tokia grandinė. Nu, tu tik atsistok prieš 400 moterų ir tai jau yra reikšmingas dalykas. Pilma, prasuk. Prasuk, prašau šitą. Konferencijos salė dvare. Na, visi pranešėjai nuo praeitų metų. Tarp kitko, Agnė pirmą kartą stoja ant scenos. Visiškai pirmą kartą. Dūsavo. Verkė. Jos pranešimas buvo ketvirtą dieną. Paskui scenoje suklydo. Paskui save tenai, bet niekas nepastebėjo. Ir kai jinai suklydo, visą auditoriją ploja iš susižavėjimo. Ne? Nes buvo dar pas mus atėjęs keli lektoriai, turė, kuri, pavyzdžiui, asmeniškai aš nepažinau, buvau nesukūrusi santyką. Ir paskui aš jau einu ir sakau, nu kaip, sako, tokios auditorijos aš pirmą kartą matau. Nes mūsų auditorija yra įsitraukusi, palaikanti. Mes šoko. Ne, atsipalaidavom. Mes iš tikrųjų šoko. Dainavom. Įsivaizduokit, nulipi nuo scenos ir tave laukia glėbys rankų, kuris nori tave apkabinti. Bet ne todėl, kad oi, kaip tu čia neblogai pasirodė. Jie dėkoja už tą žinutę ir už tuos prasmingus žodžius. Vis tik 20 minučių turi. Jeigu galvojat, kad oi, kaip ten sukišti savo ekspertiškumą, ne. Tai yra ta žinutės suformavimas, tai yra ir tam tikra metodika, bet tu be sukaukę, tu negali ant scenos užlipti. Tavęs nepamils ir tavim nepatikė. Tai kai moterys prasus daro prie kavos, prie skanių naminių šitų sūrių, uogienių, lašinukų, Dieve duok, kad mes turėtume ir šiais metais visą šitą skonį, labai daug bendravimo, kontaktų, ryšių, mezgimo. Aš atsiliepimus ruošiu komunikacijai, sukarpiau, tai jūs girdėsite tai, ką girdėjau šitos moterys, sakė, tos, tarkim, tinklininkės atėjusios, sakė, čia nepaprastai, nepaprastai stebuklingos moterys. Aš jau žiūrėčiau, ką noriu papasakoti. Aš čia noriu akcentuoti, tas 20 minučių tai yra įstojimas į sceną. Aš kai kūriau konceptą būtent brandvumo, aš labai norėjau, kad tas atsistojęs ekspertas, kuris galbūt ne visi tie ekspertai yra žinomi ir panašiai, kad jis galėtų tą savo ekspertiškumą praktikose parodyti. Tai jeigu būtų poreikis ne tik 20 minučių stovėti ant scenos, bet ir parodyti tą savo metodiką, ekspertiškumą ar kažką, ką jūs teikiate, ne, tai galėtų irgi būti virsti į praktiką ir po pranešimo kviesti į praktiką. Galėtų tai būti. Tai visas čia mes tiesiog dabar rodom visą bilietą. Bilieto vertė čia yra tiesiog kaip dalyvio bilieto vertė, nes kiekvienas, kurį mes dabar kviečiame į klubą, tą patį gaus, ką ir dalyvis, tik tai sėdės su pranešėjais pirmosiose staluose, ne, bendrausim ir valgysim visi kartu ir bendrausime su truputėlį ne iš dalyvio statuso, ne, kaip iš auditorijos dalyvio statuso, bet jau iš organizatorių tokios pirmini bendruomenės. Ir turėjom praeitais metais vieną pranešėją, kuris atėjo pasipijarinti, jo toks buvo tikslas pasipijarinti ir atsivedė žmogų, kuris jį ten pafilmuotų, kad jis galėtų pasidaryti piarą. Ir jisai nežinojo, kad mes ir už jį darome piarą. Tai kiekvienas... Batus savo pasikėlė tai viršų, abidvi. Batus pasikėlė tai viršų. Ačiū tavo. Viskas gerai. Taip. Jo, tai mes turime tokį žurnalą, čia tiesiog maketas, bet aš jį turiu gyvą, ne? Tai kiekvienas pranešėjas, ne, turi va tokį va vietą ir plotą. 400 moterų parsineš apie jūs informaciją parašytą, kodėl, ne, su kokiamis problemams galima pas jūs kreiptis, ne, jūsų tam tikrą metodiką, jūs ją pasidalinsite, nepasidalinsite, tiesiog bus užrašams.
Ir jie su tuo sąsviniu, ne, nes jis yra darbinis žurnalas, gyveno visus metus. Ir kiekvieną kartą vis atsiverčia. Ne, ir tikrai esu girdėjusi tų istorijų, kaip tiesiog auditorija kreipiasi pas tuos pranešėjus ir ten įvyksta kažkoks tai sandoris. Tai viso šito vertė irgi yra parodyta. Ir dar plius mes turėsime tris neformalus susibūrimus, kur jūs galėsite save pristatyti, pateikti ir kaip ten tuos Laurynas sakė, 4P, ne, pažinti, prisistatyti papildomai ne tik ant scenos, bet ir neformaliame bendravime, nes mes apie ryšio kūrimą. Ir tie neformalus susibūrimai tai yra tinklaveikos rytai, kuriuose ir kontaktų apsikeitimas, ir galimybė papasakoti, pristatyti save, savo veiklą. Nes ten, kai susirenka nu, daug moterų, 40-50, tai moderatoriai tokias metodikas taiko. Nu, labai smagu. Jau ten išeina tos moteris užsihypinusios nuo 8 ryto ir vos spėja 10 valandą į pagrindinę salę. Įraitoja visos klegančios, visos jau tokios draugystė, kaip sako, draugelkos. Išeina kaip tokias sesės. Keliaujame, ne? Tai tie trys neformalūs rytiniai kavos susibūrimai. Ne? Aš visada turiu posakį, kad santykiai kuriami prie kavos ir mes verslą darome prie kavos. Tai po visų tų, mes eisime į resursų atstatymo sesiją, tai praeitais metais mes komunikavom tą dalyką, kad mūsų pranešėjai nėra už stiklo. Kai būna ateina tai į šitą į kažkokią tai konferenciją, tai jūs esate stebėtojai. Tai pas mus yra taip sukūrima tokia atmosfera, kad mūsų pranešėjai yra dalyviai irgi. Tai jeigu jūs, kaip aš pasakiau apie tą Agnę, kaip jinai bijoja ir panašiai ant tos scenos, bet kiekvienas dalyvis palaikė ją, ne? Jinai sukūrė su visa auditorija santykį, jai plojo, kad jinai suklydo, žinai, nes ir visi taip žavėjosi, kad pripažinti, kad esu netobula ir viskas su tuo gerai. Tai visas būtent šitas bilietas yra pas mus, kaina yra ir su verte yra 689 eurai. Tačiau visa bilieto vertė su resursų atstatymo sesijams, su trimis tinklaveikos susibūrimas, metodinis žurnalų su praktikomis, visą 4 dienų konferenciją, pranešėjai, pagrindiniai 4 dienų pranešėjai, ne? Vertė yra beveik 1000 eurų, tai yra 963 eurų. 4 dienos. Tai klubas lyderin. Tai yra apie. Ir čia yra tokie papildomi bonusai, kad kadangi mes kviečiame žmogų. Mes norim padaryti sėkmės istoriją. Mes norim turėti nuoširdžią sėkmės istoriją. Mes norim, kad tas žmogus gerai jaustųsi. Ir kad gerai jaučiasi tada, kai yra palaikanti aplika artimųjų. Ne? Tai mes papildomai duodam 4 bilietus atsivesti savo artimų žmonės, kad būtų ta palaikymo komanda nuo scenos. Gerai, gerai. Liderin klubo dalyvis gauna galimybę dar 4 žmonės atsivesti į savo konferenciją. Aišku, tai yra 1 dienos bilietas. Tačiau, ne, kad čia kai linki savo draugui, draugiai, kaimynai, ir na, taip pat to greitesnio šuolio, nes tai yra ne tik brando, tai yra ir savirealizacijos konferencija. Kai kurios moterys sakė pirmoji diena, ten, kur kalbam apie pamatą, apie vertybės, apie verslo, kodėl, padarė didžiausią poveikį. Tai va, kas be ko, Liderin klubo narys gauna archetipų spausdintą, išspaustuvės pepinčių šviežiais dažais, ar ne, knygą apie tai, ką jūs matėte, visą tai surašytą, sukonspektuotą, kur galite skaityti tekstu, braukyti taip, kaip jūs mylite knygą, aš tai ją myliu, aš ją naudoju, tausoju, su lapukais, su žymekliais, pasibraukiu, ar ne, tai būna kaip mano Biblija, kad atsiverčiu, ar ne, ir vėl aš ją skaitau, kaip tokias mylimas knygelės turi, kurio vertė yra 43 eurų, atspausdinta archetipų metodinė knyga,
dar vienas bonusas - lyderio klubo, lyderin klubo dalyvių. Toliau, mielo. Ir pilotas. Ne metam, pusė metų. Vietoj to, kad sumokėti už visas pusę metų mentorystę, už visus mokymus, įrankius, knygas, 4 dienų konferenciją, kurio vertė viso paketo yra 4256 eurų, galima įsigyti už 889 eurus ir mėnesio įmoka 6 mėnesiai. Vienas mėnesis 150 eurų. Startuojam gegužės 10 dieną, užsidarome spalio 10 dieną. Kodėl? Nes lipa ten scenos. Ir nebemokslai svarbu. Tai va, galimybė yra tokia. Klubas, nebe konferencija, bet visas tas klubas. Tai yra tas, kai ten spyris buvo vėžliui užpakalin, greičiui. Tai čia savo laivui pasiruoju. Tokį atsineši savo uraganą tokį, kad jis tave per tą Atlantą ne per 3 mėnesius rankiniu būdu nuneštų, ne, su inkaru, bet kad tokiu kosminiu greičiu. Tai yra investicija mėnesiui 150 eurų ir per pusės metų turite į savo ekspertiškumo įrodymą. Galbūt, žinot, dar patvarausiu, ar ne, daugelis atėjo, tarkim, į sesiją sako, aš nesijaučiu ekspertiškas, todėl aš ten negaliu komunikuoti, ten taip toliau ir panašiai. Čia galėsite nepakuoti savo tų ekspertinių žinių kažkokiu. Čia jūs pasakosite savo verslo kodėl. Čia galėsite savo metodikos ekspertiškumo neliesti. Tačiau papasakoti, sudėlioti savo istoriją yra menas. Ir vieną kartą išmokus, perėmus visas šitas žinias, gali kartoti ir kartosite, nes pradėsite būti kviečiami į kitus mokymus, į kitas grupės, kada tas išstojimas ant scenos gali būti jūsų kasdienė duona. Ir vietoj ten pavienių sesijų vedimo, priklausomai nuo veiklos, galbūt nuo vieno kliento, jūs iš karto galėsite pereiti į grupinius. Ar ne? Čia kalbu apie savo pirkinio krepšelį. Tai yra savo produkto krepšelį. Kaip jį galima susidėlioti? Tai yra didžiulis, milžiniškas svoris. Tai va, tai čia buvo nebe konferencija. Ir ačiū tam Algirdui, kuris mus labai paskatino. Sako, jeigu jūs nepaleisite to dabar, na, tai sako, jūs apvoksite savo žmonių. Sako, norite tokių gerų dalykų, kad jie... Jei ten susieleksi, akceleruotų, kad jie ten greičiau, sako, ir siūlote tik tai 4 dienas konferencijoje, žodžiu, jis ten prininiukino ir sako, ar jums negėda, ko jūs dar laukite, kaip jūs drįstate. Tai visos, Algirdai, bet tai čia dabar jūsų žmonėm reikia žinių, ne po metų, sako, jūs pažadate greitį, ar ne, sako, duokit maksimalią vertę ir laimė, sako, tas, kuris atiduoda maksimum. Na tai va. Suruošia atiduoti maksimum. Ir tai kainuoja per mėnesį 150 eurų 6 mėnesiai. Ir eisim dirbti tam, kad ateinančius nuo spalio 10 dienos iki 2025 metų spalio, ten nebis, tai veikiausiai bus 9 diena, nežinau, kalendoriuje, suksitės brandvumo konferencijos komunikacijoje. Tai yra, jūs žinote, kad mes važiuojame, nu, turime daug mokymų, daug projektų ir kad mes visur imame savus. Tai va. Jo, mūsų toks yra visada brožas, ne? Mes už savus. tai ne tik tie renginiai, ne tik keliavimas turai iš miesto į miestą, tai va, tik tai 6 mėnesiai ir galimybė susikurti savo naują pradžią, pamatyti save naujai. Iš tikrųjų, kai sako, man lyg su manim viskas gerai, aš lyg norėčiau pradėti, tai tos, kurios nelyg, tos, kurios bijo, nedrįsta, tai žinokit, dabar pats metu. Vakar mums taip sakė. Mes sakom, dar čia turim čia padaryti, dar čia pasiruošti, kodėl mes negalim va šiandien to paleisti.
Ne. Sako, tada, kada tu bijai, čia yra ženklas, kad tu jau esi pasiruošęs. Ir jisai ir dar tokį, nu, tokį retorinį klausimą pateikė. Sako, o kaip atrodo žmogus, kuris jau yra pasiruošęs? Va, aš jau savimi pasitikintis, aš jau ekspertas ir galiu lipti ant scenos. Sako, kur jūs matėte? Ir tas Algirdas Karalius, kuris save pozicionuoja brangiausiai parduodamas lektorius Lietuvoje. Mes dabar žinom, kodėl jisai brangiausias. Vien jo ten ta konsultacija dienos 5000 eurų, ar ne? Tai mes dabar jau žinom, kodėl jis brangiausias. Ir sako, aš lyg šiol bijau. Tai va. Mes esame vedamos rinkos tų milžinų, kuriais pasitikime, su kuriais vienyje vertybės. Taip pat mes turime galimybę savo klube turėti juos, jų metodikas ir jas pasiruošę atiduoti jums. Tai va, tu dar tą informaciją pateik, kaip būtų dar galimybė, kas tu naujienlaiškiu išsiųsi PCR linką, taip? Taip, aš rytoj ryte jūs gausite, kadangi tai yra tikrai vėlu, rytoj ryte gausite laišką su nuoroda, kaip galėtumėte save susigreitinti ir paimti šitą pasiūlymą. O dabar, nežinau, kadangi vėlu, bet man vis tiek labai įdomu, aš be šitos rubrikos negaliu gyventi. Gal galite pasidalinti, ką išsinešate šiandien? Kažkokį tai grįžtamą į ryšį, nes mes esame apie santykių kūrimą. Labai yra nefaina kalbėti ir negauti nu, to atgalinio ryšio, ne, ar koks jis bebūtų. Ingrida, taip gražiai šypsosi visą seminarą, aš vis atbėgu, pasijungi, kol mažiukai išglostau. Iš tikrųjų, labai, labai nustebino, va tas, ypač kai apie kūrėją pasakoja. Mano 25% pagal jūsų tą testą, bet man momentais buvo toks įspūdis, kad aš tik juo ir gyvenu. O tas mano kitas magas, tai iš tikrųjų aš tam irgi kalbu apie nu, dabar kaip ir toj nematomoj zonai kalbu apie transformaciją. Aš kalbu apie tai, kad žmonės išgyvena konfliktiškus santykius, bet galima juos pakeisti į darnius. Tai vat irgi ta transformacija ir man žodis transformacijas aš išgirstu, man wow. Tai va tas, va, ką jūs pasakojat, atrodo, nu kas tie archetipai, nu pasaka kažkokia. Bet dabar aišku, kad ne ir labai laukiu jau kito susitikimo, kur dar aiškiau bus, kaip tai panaudot. Tai čia. Super, ačiū Ingrida. Eglė, ar galiu pakalbinti? Nu, tokių gražių akių moteris žiūri. Labai norėjau. Kokie iš tikrųjų tad pats pirmas įspūdis apie archetipus po visos aplamai visos šitos tai jau, kelių valandų praleistų. Mano, tai jau nežinau, tikriausiai kelintas jau yra archetipo tas įspūdis, nes pirmas buvo per paskaitas, dabar jau antrasis buvo praeitą kartą, kaip vyko susitikimas. Ir žinokit, nu, po vat, praeito karto, tai toks labai, nežinau, kažkoks net motivacijos toks pliūpsnis įvyko, toks tikrai, kaip atsakot, kad susirinka kūrėjai, ar ne, bendrai panašus žmonės, tai toks tikrai, toks, nu, kažkoks, kaip atrodo, pastiprino iš vidaus tave.
Vat visas tas vakaras. Tai šį kartą lygiai taip pat, tai dar stipriau taip pat viskas. Ir tie archetipai labai ryškiai. Nors dar aš dvejojau, dar galvojau, visiškai pasitvirtino, kurie archetipas. Tai tikrai, vat kaip ir Ingrida pasidalino ir kasdieninėse situacijose, lygiai tas pats. Labai ryškiai pasirodė visą tai. Nu, labai smagu. Tai Živilė Mikalajūnaitė rašo, supratau, kad esu kūrėjo archetipo. Ir kad dar išmokti reikia gyventi su daug veiklų, nes dabar chaosas galvoje. Labai įdomus seminaras ir susitiksime, manau, ne tik online, bet ir gyvai. Nu, Živilė, žodis nežvirblis. O aš tai tokią pastebėjimą pasakysiu, dabar va, tokią mintį pasidalinsim. Laurina, nuostabiai komunikuoji, bravo tau, nes žiūriu daugiausia kūrėjų, nes mes ir kreipiamės į kūrėjus ir mylimukus. Gerai. Kūrėjai. Gerai, nes kaip mūsų brandumas sudarytas, kūrėjus traukia, papasakoja ar ne, ir mylimukus. Ne valdovus, aišku, prisitraukiam visko, bet tai yra procentiukai palyginus su dideliais dešimtimis procentų, ar ne? Tai va, širdys kūrėjų kalba kūrėjų širdys kūrėjų. Tai va, kas dar labai galėtų, labai šiaip noriu Daivos dirbtuvėlę pakalbinti, tik nežinau, ar jinai įsijungs garsą, ar su mumis. Mėlosios tos, kurios kameras išsijungus aplankas, nes galėtų įsijungti ir pasidalinti pirmų įspūdžių. Įtariu, kad dabar jos toje būsenoje, kada klauso, bet toli nuo mygtukų pasidalinti. Tai tikiuosi, gal parašys kokią asmeninę žinutę. Labai, labai smagu po seminaro sulaukti. Tai va, gerai, mėlosios. Kokiu dar galbūt klausimų turite? Kaip jums, žiūrėkit, kaip jums pati klubo idėja? Lyderin klubas. Aš neklausiu, ar perkate. Aš klausiu, kaip jums pati idėja po pusės metų stoti ant scenos. Živilė rašo, kad puikiai labai. Naudinga ir perspektyvi. O, Milda. Linksi Ingrida, linksi Eglė. Gerai. Poreikis tam yra. Liuks. Ar dar turite kažkokių tai klausimų? Ne. Gerai. Palikime pagalvoti, pamiegoti su šitą mintim, ar ne? Daiva rašo, ačiū už paskaitą, buvo labai įdomu, išsinešo daug minčių. Liuks. Ir kai jau tos mintys netilps galvoj, Daiva, beje, pasimatome už 2 savaičių balandžio datos. Aš irgi kūrėja, žinokit, su skaičiukais pas mane ne kažką. Jau tiek pamirštu, žinokit. Tai 15 diena. Žinau, kad už 2 savaičių, nes kas antra yra, pasimatome ir eisime į žinojimą. O kaip mūsų archetipai kalba, kokie kiekvieno yra raktažodžiai ir kaip aplamai jie komunikuoja tie mūsų charakterį. Tai va, eisim dar giliau. Ne? Tai va, mielos kūrėjos, ateikite susipažinti, kokiais dar būdais galėsim išsiaiškinti, kaip jūs galite autentiškai išreikšti savo kūrybiškumą. Avilma, ar turi porą žodžių pabaigai? Ne, neturiu porą žodžių. Kažkaip jau yra vėlu ir jau stringa jau žodžiai. Tai. Aš tai, ai, tai kad tik nieko nesakyti, viskas gerai. Aš tai noriu su jum kavos. Tai labai kviečiu, ne tai, kad dabar, bet važiuosimės vasarą turai, bus tokia galimybė. Susitinkam arba tėlės, ar ne, labai noriu jūs apkabinti gyvai. Čia aš tas tačintojas, tas mylimukas, kad labas, sakysiu, Ingrida, Eglė, labuka. Tai prašau, neįspirkit man gerai. Sakyt, ko čia lindi.
Tai aš juokiuosi, ar ne? Čia tą šešėlį reikia pasakyti, ar ne? Tai kad. Tai va, gerai. Aš sakau savo frazę. Myliu, bučiuoju. Iki kitų pasimatymų. Kas nemėgsta apkabinukų, žinokit, pasitraukite nuo mūsų. Jie ne tik nuo manęs. Vilma tai yra ta, kuri ir dar apkabina, ir dar nugarytė, pagloto, per galvytę dar jinai, žinokit. Tai jinai dar blogiau negu aš, žinokit. Žodžiu, fainu. Tai gerai. Prašau, Vestina, ačiū tau labai, kad buvai. Labai gera. Tikiuosi kitą kartą veidą pamatyti, o jeigu ir mačiau, tai tikiausiai. Žodžiu, norėčiau pamatyti kitą kartą. Ar dar kas nors, ką nors nori? Nu, gerai užsičiaupka, ne? Ai, smagu. Aš tai nepavargu. Aš tai nevedžiau seminaro. Aš tai čia galiu nekėti. Ai, gerai. Visą merginas. Visą. Stop. Record. Ačiū labai. Visą. Iki gero mėgelio.